Sveiki. Labą dieną visiems susirinkusiems į šitą mūsų renginį, į virtualų renginį. Labai malonu, kad susidomėjote bene ketvirtu jau projekto profesinio mokymo ir mokymosi visą gyvenimą informacinių sistemų ir registrų plėtra. Tai yra projekto, kuris yra finansuojamas Europos Sąjungos struktūrinių fondų renginį, o renginį šiandieną turime longitudinį tyrimą mokymosi pasiekimų bendrajame ugdyme ir jo ryšių su tolesnio mokymosi kelių pasirinkimu pristatymą. Tai, kaip sakau, tai bene ketvirtas ir aš dar tikiuosi, kad ne paskutinis šito projekto rezultatų pristatymas. Ir galbūt iš karto, negaišdamas, norėčiau paprašyti, kad agentūros direktorė Rūta Skinė tartų įžanginį žodį. Tai ačiū labai, mielas Evaldai, laba diena. Iš tiesų, turbūt tik tai belieka padėkoti ir pasidžiaugti, kad turimus agentūros gausius duomenis mes galime atverti mokslinėms analizėms ir pasitelkti tokius iškilius šalies mokslininkus. Agentūra yra sukaupusi tikrai nemažai duomenų, kurie visų pirma buvo naudoti mokinių pasiekimams konkrečiu metu nustatyti arba teikti grįžtamąjį ryšį ir naudoti priimant į aukštąsias mokyklas ir kitiems tikslams. Na ir be abejo, kad tie turimi mokinių pasiekimų duomenys kiekvienais metais yra naudojami švietimo būklėje analizuoti, tačiau šis bendradarbiavimas su visa mokslininku, kurie tyrėjų grupė UAB Factus Dominus, profesorium habilituotų daktaru Gediminu Merkiu, profesorium daktaru Sigitu Vaitkevičium, profesorium habilituotų daktaru Leonidu Sakalausku, suteikė dar daugiau galimybių atlikti tuos aktualius tyrimus, pažvelgti kitaip, turimus duomenis paversti svarbiomis žinutėmis visai švietimo bendruomeniai. Na ir akivaizdu, kad šiuo tyrimu tai dar yra viena galimybė prisidėti prie paieškos sprendimų, kaip visiems mokiniams sudaryti ir užtikrinti lygias mokymosi galimybės, kaip užtikrinti sąlygas, rinktis priimtiną mokymosi kelią. Kaip mane informavo kolegos, tai šis tyrimas atskleidžia bendrojo ugdymo mokyklų mokinių mokymosi kelio pasiekimo raidos ypatumus, kurie turi įtakos ir tolimesniam mokymuisi, kas yra be galo įdomu, ir profesijos pasirinkimui. Nagrinėjimą, kas lemia sėkmingesnį ar mažiau sėkmingą mokymosi kelią. Na ir visuomet, kada aptariam tyrimo rezultatus, laukiam išvadų, laukiam rekomendacijų ir laukiame receptų, bet antra vertus turbūt suprantam, kad vieno lengvo kelio, lengvo ir paprasto recepto niekada nebus, tačiau turbūt supratimas apie esamą padėtį ir problemas, jos tai galėtų suteikti naujas galimybes, naujas įžvalgas kitų naujų efektyvių sprendimų paieškoms. Taigi visi kartu nekantriai laukiame pristatymo ir be abejo visi kartu tikriausiai ir turėsim galvoti apie tuos receptus. Tai ačiū ir visiems linkiu įdomių turbūt diskusijų. Labai ačiū, gerbiama direktorė. Iš tikrųjų tokie, kaip sakant, įžanginiai žodžiai parodantis šio tyrimo svarbą ir pačiai agentūrai, ne tik Lietuvai, bet ir agentūrai. Taip, ir prieš teikdamas žodį tyrimo autoriams, norėčiau dar pakviesti keletą žodžių tarti ir, sakykime, galima būtų įvardinti šito tyrimo krikšto mamą, nes matyt tikrai daug dėjo savo laiko, savo energijos, savo minčių į šito tyrimo globą mūsų agentūros stebėsenos ir vertinimo departamento švietimo politikos ir analizės ir tyrimų skyriaus analitikė Jolanta Javsievienė, tai gal keletą žodžių dar irgi apie pačios įžvalgas. Labą dieną.
Ačiū, Evaldai, už tokį pristatymą. Nežinau, ar esu krikšto mama, bet rūpinausi tai tikrai. Todėl, kad esu atsakinga už agentūros ir mokslininkų grupės sutartį dėl šio tyrimo atlikimo. Taigi turėjau užduotį ir galimybę sekti šio projekto eigą, dalyvauti jame nuo idėjos kūrimo iki štai šios dienos, kai pristatome rezultatus. Kalbėdama apie galimybę dalyvauti projekte, turiu mintyje šio tyrimo projektą. Kaip direktorė jau užsiminė, jis buvo gana sudėtingas, ypač turint mintyje, kad tyrimui atlikti buvo skirti metai. O sudėtingas buvo dėl tokių jau minėtų dalykų. Visų pirma, tai didelis tyrimo mastas. Buvo siekta išanalizuoti mokinių mokymosi kelią nuo pradinio ugdymo iki profesijos pasirinkimo ir šitą kelią lemiančius veiksnius, taigi tyrimo klausimai ir platus, ir gilus. Kita priežastis, kodėl sudėtingas tyrimas, tai duomenys. Tyrimui naudoti duomenys, kurie nebuvo surinkti šiam tyrimui specialiai, kuriuos surinko ne patys mokslininkai. Tai buvo, kaip minėta, agentūros sukaupti duomenys apie mokinių pasiekimų patikrinimų rezultatus ir kiti. Dėl šių aplinkybių tiek mokslininkams, tiek agentūros kolegoms, kurie teikia duomenys, tikrai reikėjo atlikti didžiulį darbą. Be to, nemažai pagalbos reikėjo ir iš kitų žmonių, tiek iš agentūros, tiek iš tyrimų bendrovės faktus duomenus pusės, kurie padėjo, organizuoti įvairius su tyrimu susijusius procesus. Suskaičiavę visus žmonės, kurie prisidėjo prie šio tyrimo projekto, tai yra idėjos autorius, džiaugiuosi juos matydama šiandien prisijungusius, mokslininkus, duomenų teikėjus, kolegas, kurie padėjo tvarkyti formaliąją projekto pusę, kurie teikė pastabų ir pasiūlymų, kurie padėjo rasti sprendimus kebliose situacijose. Tikrai buvo ir tokių, reikėjo ieškoti kompromisų. Taigi suskaičiavę visus žmonės matome, kad prie šio tyrimo prisidėjo ne keli, ne keliolika, bet keliasdešimt žmonių. Visiems nuoširdžiai dėkojame ir džiaugiamės pasiektais rezultatais. Ir dar baigdama noriu priminti, kad tyrimas atliktas vykdant projektą profesinio mokymo ir mokymosi visą gyvenimą informacinių sistemų ir registrų plėtra. Taigi šio tyrimo rezultatai bus paskelbti projekto svetainėje, bus paskelbtos šios dienos pranešimo skaidrės, kita medžiaga. Galutinė tyrimo ataskaita taip pat jau yra parengta, bet baigiama tvarkyti, todėl bus paskelbta šiek tiek vėliau. Na, o projekto puslapį galite rasti agentūros svetainėje, skiltyje projektai. Tai tiek. Malonios popietės. Taip, labai ačiū, gerbiamą Jolantą. Ir dar galbūt reikėtų paminėti, kad na, labai smagu matyti, čia gana daug susirinkusių, suinteresuotų sužinoti tyrimo pagrindinės išvadas asmenų, ne tik tai iš mūsų agentūros, kas savaime suprantama, bet ir iš Švietimo mokslo ir sporto ministerijos ir kitų ekspertų, kurie domisi labai panašiais klausimais ir atlieka kartais labai panašius tyrimus. Ne, o aš iš savo pusės galiu tik tai pasidžiaugti, kad iš tikrųjų, na, bent agentūroj, agentūros veikloje kiek atsimenam nuo pat jos pradžios, o galbūt dar ir kitų institucijų, kurios vėliau sudarė agentūrą. Na, tikrai neatsimenu tokių tyrimų, kad būtų tokios sąvokos kaip longitudinis tyrimas, ne, kaip edukacinė trajektorija būtų naudojamos. Tai iš tikrųjų manau, kad labai bus smagu šiandieną mums visiems pasiklausyti pagrindinių išvadų ir pagalvoti, o ką darom su tuo toliau. Todėl tikrai kvieščiau greičiausiai, kad, kaip suprantu, tyrimo vadovo profesorių Gediminą Merkį tarti žodį ir pristatyti pagrindinės išvadas. Prašom. Taip, ačiū. Labai didelė garbė man ir malonumas pristatyti tokį didelį kūrinį. Aišku, pirmiausiai aš norėčiau pradėti nuo padėkų, dėl to, kad patikėkė tikrai perim tokį didžiulį 100 000 duomenis, juos perduoti, juos perimti, pradėti analizuoti.
Čia yra, noriu padėkoti visiems ir agentūros žmonėm, kolektyvui už darbą, už kantrybę, už toleranciją mūsų visai komandai. Ir aišku, mes kaip kūrėjai, nebūtumėm kūrėjai, jeigu būtų sakytumėm, kad čia viskas tobula, viskom patenkinti, tada baigės kūryba. Bet iš tikrųjų yra padarytas didžiulis darbas ir jis ypač ryškus yra tuo požiūriu, kad Lietuvoj priešingai nei kitose šalyse kažkaip universitetinis mokslas ne per daug refleksuoja mokymosi pasiekimų duomenis. Dabar ta biurokratija tokia civilizuota pasidarius yra. Visos šalis kaupia duomenis, TIMS, PSI, savo standartizuotus testus ir labai daug būna disertacijų, labai daug būna refleksijų. Lietuvoje to šito tenka pasigesti, ypač iš universitetų pusės. Ir aš labai džiaugiuosi, kad būtent nacionalinės agentūros specialistai, intelektualai ėmėsi iniciatyvos, sakykime, tokį didelį tyrimą. Dabar prašau vaizdą tada jau man rodyti. Aš iškart kalbėsiu apie edukacinės trajektorijos sąvokas. Tai pirmiausia, aš noriu padėkoti Nacionalinės švietimo agentūros specialistam, intelektualam, kad jie drąsiai ėmėsi tokio organizuoti, užsakyti tokį projektą. Ir čia yra didelė inovacinė intriga. Dėl to, kad mokymosi sąvokas, tas educational achievement, labai smarkiai yra išnagrinėta sąvoka, mes žinom TIMS, PSI projektai ir taip toliau. Bet čia atsiranda didelė inovacija, labai nauja sąvoka. Jinai net didžiaja mokslė yra nauja ir kaip mes, kai sakoma, ją su jais susidūrėm, techninė užduotis skaitydami, tokia buvo truputėlį kaip ir skepsio, nepasitikėjimo. Pasirodo, universitetų mokslininkai labai konservatyvus yra ir specialistai švietimo nacionalinio agentūroje gal kitą kartą inovacijom atviresni, kodėl ta sąvoka yra tokia įdomi, dėl to, kad mokymosi pasiekimai, jie yra orientuota sąvoka daugiau į momentinį pjūvį. Tegul ten paskui mes tuos rezultatus klijuojam, o edukacinių trajektorijų sąvoka, jinai apima ilgesnį vaiko mokinio mokymosi šitą perspektyvą. Ir sakykime, mes turim turėti kelis taškus, ketvirtoj klasė, kaip tas vaikas mokėsi, kaip jisai mokėsi aštuntoj, dešimtoj, kaip jis atėjo į abitūrą, arba kaip, sakykime, pagrindinį ugdymą baigė, kur nuėjo, sakykime, kokiom, ar tos trajektorijos tokios bangojančios, nebanguojančios, atsiranda tokia sąvoka, kaip, sakykime, palankios, nepalankios edukacinės trajektorijos. Ir kuo toliau mes gilinomės į šitą sąvoką, šitą teorinį konstruktą, taip pat ir didžiąją mokslę naują, tuo labiau matėsi, kad tai yra, na, prieiga, požiūris, pasižymintis labai dideliu euristiniu potencialu. Ir komplimentas yra NŠA komandai, kadangi jie nesenai, mes atsimenam, metų gale kitą tyrimą pristatėm, kur švietimo laiko juosta atsirado, reiškia dabar edukacinės trajektorijos, na, nauja sąvoka, tai reiškia agentūra yra, jos specialistai tikrai kreatyvi organizacija. Ir šiaip bazinė charakteristika, iš kurios skaičiuojam tos mokymo, tas edukacinės trajektorijas, tai yra, aišku, mokymosi pasiekimai. Bet iš tikrųjų, žiūrint plačiau, šiam tyrimė buvo apsiribuota iš esmės mokymosi pasiekimais, bet jeigu pamatant visą, sakykim, sąvokos gelmę semantinę, tai čia gali atsirasti tokie dalykai ir kaip vertybės, motivacija, valia, sveikata, sakykime, ir labai yra svarbu pasižiūrėti, kaip su tom savybėm mūsų vaikai, mūsų mokiniai juda per švietimo sistemą, kaip jie nueina į profesinį gyvenimą, kaip karjerą daro, arba kaip tik, kaip kad ten pasikabina ant pašalpų, atsiranda išmoktas bejėgiškumas, atsiduria žmonės administracinių pažeidimų registre, sakykime, ten ir taip toliau, praranda teisės. Čia yra prie šiuolaikinių duomenų,
kada viskas yra skaitmenizuota, iš tikrųjų galima labai labai plačiai pažvelgti į mokyklos misiją, ne tik per protinės savybės, ar ten moka trigonometrinės lygtis spręsti ir algebrą, bet kaip yra su vertybėm, kaip yra su elgsena, kaip yra su socialinė adaptacija, pritapimu visuomeniai ir taip toliau. Tai šitą sąvoką leidžia šitą kaip be galo platų požiūrį. Dabar, kai čia akcentavom duomenų gausą, tai tikrai yra įspūdinga. Pasikelti buvo 15-21 metų, va čia klaidelė, iš tikrųjų mes net ir 22 reikės pataisyti. Įjungiam iš tikrųjų net ir 22 reiškia metus, pradedant 4 klasę, baigiant 12 klasę, sakykime, ir pradinis ugdymas, pagrindinis ugdymas, reiškia pilnas ciklas vidurinio ugdymo. Ir duomenys buvo, tai pirmiausiai centralizuoto didaktinio testavimo, nacionalinio mokinių pasiekimų patikra, pagrindinio ugdymo pasiekimų patikra, valstybiniai brandos egzaminai. Ir iš esmės galim kalbėti apie visuotinius duomenys. Aišku, jeigu mes kalbam apie NMPP, ten būna, kad kažkoks mažas procentėlis nedalyvauja, ten tėvai atsisako, to privalomumo anksčiau nebuvo, kas mano manimu yra negerai, dabar įstatymas pataisė tuos dalykus, tai tyrimas yra labai didžiulio užmojo. Kartais būdavo taip, kad vienos kohortos, ten kokius ketvirtokus, 20 keli, 25, 30 tūkstančių, tų metų, sakykime, mokinių kohortą, va tokie duomenys. Jeigu kalbam apie jungtinius duomenys, tai mes turim 100 tūkstantinius stebinius. Dabar šita lentelė yra svarbi. Ką reiškia, kai mes dirbam su didžiaisiais duomenim, praktiškai, va čia mes matom, tarkim, kad net 0,8% jau rodo statistinį dėsningumą. Čia matom, pavyzdžiui, jeigu, sakykime, imtis yra 100,085, 0,2%, tai, sakykime, kažkokia tai klaida statistinių artefaktų, tas, kas gali būti teoriškai atrankiniam tyrimė, čia nebėra. Čia tokių dalykų nebėra. Už tai tyrimas tuo požiūriu irgi yra labai vertingas. Ir kad atkreipiu dėmesį, nes paskui, kai nagrinėsim paveikslus, kad 1-2%, netgi 0,8%. Ir čia yra alfa, beta klaida labai griežtai kontroliuojama, 99% tikimybė arba tik 1% klaidos tikimybė prileista ir, reiškia, yra labai patikimi duomenys. Tai pirmiausia iškilo tokia problema, kad kartais buvo naudojama ten 500 skalę, kur vidurkį turi abitūrą, valstybiniai brandos egzaminai, 100 balų skalę, ten paskui buvo 50, pažymiai 10 balų. Teko padaryti tam tikrą skalių transformacijos, kad visos tos skalės, visi tie duomenys būtų palyginami tarpusavyje. Tada mes taikėm, sudarėm įvairius indeksus, tada taikėm klasterinę analizę, atradom tipažus, bet aš galbūt tą darbo tvarką šitą parodysiu. Taip, tai į kokias mes skalės pervedėm? Tai yra pirmiausiai procentinių rangų skalė. Jinai nuo 1 iki 100 gali būti sviruoti. Ir yra standartinio normalio skirsnio Z skalė. Visi rezultatai vėliau bus pateikti jokiom kitom skalėm, tik šitom. Tai yra be galo iškalbingos skalės, reiškia standartinio normalinio skirsnio Z skalė vidurkis yra, nu, visos populiacijos vidurkis yra lygus nuliui, skalė gali sviruoti nuo -3 iki +3, standartinis nuokrypis lygus vienetui. Jeigu dabar skirstinys normalus, tai nulis atitinka standartinį Z skalį, nulis atitinka 50% rangą. Ir priminsiu, vat ką reiškia, pavyzdžiui, 75% rangas. Tarkim, mokinys arba grupė mokinių savo pasiekimais užima 75% rangą. Tai reiškia, kad dar aukštesnius pasiekimus maždaug tik 25% turi. Arba atvirkščiai, sakykime, jeigu ten 25% rangą, tai reiškia, kad žemesnius pasiekimus turi tik 1/4 maždaug, o 3/4 turi būti
turi aukštesnius. Ir tas skalės labai patogu interpretuoti yra, nu va, čia yra normaliojo skirsnio pavyzdžiai sunorminto, kada vidurkis nulis, su didelė, su maža sklaida. Čia yra funkcija atidėta procentinių rangų. Ir mes tuos dydžius dabar, kaip skirtumus interpretuoti. Labai svarbu yra ta 0,20 punktų taisyklė. Jeigu standartiniai Z skaliai nesiekia 0,20 punktų, tai mes galim kaip ir ignoruoti tokį. Tiesnigumas, nu kaip yra, bet jis maža reikšmės. Pradedam skaičiuoti nuo 0,20, jau skaitom, kad čia reikia imti domėn tokį skirtumą. Ekstremaliai didelis yra 2 punktai arba 2 standartiniai nuokrypiai. Tai aš pasakysiu, kodėl čia dabar tokį įvadą darau. Tai mes paskui, kai pradėsim nagrinėti edukacinės trajektorijas, tai mes pamatysim, kad pati palankiausia trajektorija nuo pačios nepalankiausios skiriasi daugiau kaip per 2,5 standartinio nuokrypio. Ir čia mes kalbam ne apie individus, čia mes kalbam apie didelių grupių grupinius vidurkius. Tai va, tie dalykai yra svarbus, kad sąmoningai reiškia skaityti visus tuos rezultatus. Dabar didžioji dalis tų rezultatų bus tokie, žinot, švietimas yra absoliutus gėris jo kokybė. Niekada nebus per daug šito. Ir mes visi patriotai, piliečiai pergyvenam, ekspertai, sakykime, dėl to matematikos egzamino brandos, dėl kitų dalykų, žinom, kad ne viskas gerai, truputėlį baltų pavydėm savo, kai sakoma, istoriniai ir sesiai, geografiniai kaimyniai Estijai. Ne visi rezultatai bus malonus, bet aš ypatingai noriu, kadangi čia susiję su nacionalinė švietimo agentūra, su tų institucijų veikla, kurios buvo integruotos, pavyzdžiui, nacionalinis egzaminų centras ir taip toliau. Tai kas paaiškėjo? Jeigu mūsų kaip ekspertų būtų paklausę iki šio tyrimo, manęs, mano mūsų komandos, ar, sakykime, ten tie visi NMPP, PUP, ar tie testai ten, jie yra aukštos kokybės. Dėl valstybinių brandos egzaminų, tai kai tik tai nepasiseka koks egzaminas, tuoj tada atsiranda tokių insinuacijų, kad uždaviniai netinkami, taip toliau, tai visuotinių duomenų analizė parodė, kad Lietuvoje dirbama išskirtinės kokybės psichometrinė prasme, klasikinės psichometrijos prasme, dirbama su labai kokybiškais instrumentais. Ir nesvarbu, apie ką mes kalbam. Ar apie NMPP, ar apie PUP, ar VBE, aš paskui parodysiu, kad net metiniai įvertinimai yra visiškai patikimi. Ir, reiškia, čia yra didelis nuopelnas. Vat aš mėgstu medicininės analogijas. Jeigu mūsų švietimo sistema palygintumėm su kažkokia, sakykime, klinika, tai būtų galima pasakyti, kad vat, turi geras diagnostinės sistemas, moka diagnozuoti tiksliai, bet reiškia, trūksta gal dar įdirbio ir laimėjimų, kuriant gydymo technologijas, gydymo protokolus. Ir kas yra svarbiausia, kad net pažymiai, vat, tas irgi kas nustebino, nes yra toks stereotipas, kad va, ten kokiais vargusiai regiono mokyklėliai, ten dešimtukas, tai kažkokioj tai elitiniai mokyklai turbūt ten septintukas te būtų. Netmetant pavienių variantų, kad gali būti ten visumoje, reiškia, kas labai nustebino, net pažymiai metiniai vertinimai, jie labai aukštai koreliuoja. Ir dabar aš galiu pasakyti, kas čia įvyko. Yra didelis laimėjimas, kad Lietuva turėjo 96 metais buvo įkurtas nacionalinis egzaminų centras, kad buvo vystoma va, šitie testai ir čia yra šviesios atminties Zabulionis, jo įdirbis, jo komandos, Prano Gudino komanda, reiškia šitie tikrai yra labai gerai padirbėta, neišreklamuotas pozityviai jų yra. Kartais yra nepelnytos kritikos ir čia yra didžiulis mūsų pasiekimas, nes visuotinis duomenis yra paneigti
neįmanoma. Ir aš galiu pasakyti, kad tos centralizuotos sistemos didaktinės egzistavimas, jis pasirodo disciplinuoja ir visą mokyklinių pažymių sistemą. Dėl to, kad paprasčiausiai nebelieka motivacijos, ką nors ten makliavuot, gudraut, piknaudžiaut vietos. Ylo vis vien išlys iš maišo ir reiškia, šitas centralizuota sistema turi būti puoselėjama, įtvirtinama, jos socialinis rentabilumas, nauda, vertė yra neįkainojami Lietuvos švietimui. Va, ir aš tiek daug, taip, čia gal aš tą nesvarbu. Nu va, įdomumo dėliai, ką mes čia matom? Matom, kaip pavienės temos, pavienės dalykinės temos matematikos, turi kraštutinai aukštą regresijos koeficientą. Tai yra, mes labai pagristai galim išvedinėti, sakykime, ten bendrą matematikos balą, galim išvedinėti ten bendrą lietuvių, anglų kalbos, matom, kokie faktoriniai svoriai yra aukšti. Yra reikalaujama, kad būtų bent 3, ne mažiau kaip 0,6. Čia jau ne 0,6, čia yra labai, labai aukšti. Dabar paimkim, vat, kaip galima skirtingų dalykų skalės, irgi kuo gražiausiai galima agreguoti. Vat pasaulio pažinimas su 4 klasių, skaitimas, sakykim, matematika, rašymas, 74% paaiškintos klaidos modelio, faktoriniai svoriai irgi matom yra pribloškiančio dydžio. Dabar, pavyzdžiui, paimkim tas pats su valstybiniais brandos egzaminais. Aš negaliu visko pateikti, reiškia, mes visais įmanomais pjūviais, visom įmanomom kombinacijom tyrinėjom, nes mums buvo privalu perėmus tokį didžiulį masyvą duomenų. Pirmas dalykas, ką reikėjo padaryti, reikėjo tikrinti ir tikrinti, kiek jie yra patikimi psichometrinė prasme, ar jie tinkami analizai, ar jie duos moksliškai patikimus rezultatus. Ta, ką mes aptikom, čia pranoko bet kokius įsivaizduojamus lūkesčius. Vat vėl pažiūrėkit, kokie faktoriniai svoriai. 0,8, užsienio kalba, lietuvių kalba, matematika. Tai reiškia, mes drąsiai galime išvedinėti bendrą valstybinių brandos egzaminų indeksą ir kitą kartą pabėgti nuo pavienių dalykų. Nu, čia užsienio kalba, čia dabar paimkim taip. Ai, kur aš čia taip giriau pažymius. Tai čia yra, pavyzdžiui, 6 klasės metiniai vertinimai ir nacionalinis mokinių pasiekimo patikrinimas standartizuoti testai. Tai vat, prašau, reiškia, kokie yra aukšti faktoriniai svoriai. Tai drąsiai, praktiškai tai reiškia, ar mes NMPP matuojam, ar mes paėmam mokyklinius pažymus, mokyklinius. Ir iš esmės tą patį matmenį turim. Nu, čia yra pasiskirstimai, šiek tiek į dešinę pasisklinkę čia metiniai pažymiai. Nu, ir teisingai dėl to, kad, nu, būkim biedni, bet teisingai, 1-4 balas su mokyklinio pažymių sistemai, jie yra tušti balai, ten supykęs mokytojas gal ir vienetą parašo kokiam ten, bet realiai tai nėra nešantis dirbantis balai, tai va matom, kad maždaug nuo 4 balų tas pradeda veikti, reiškia. Ir čia tas stereotipas, kad mokykliniai pažymiai nepatikimi yra, čia yra feikas, čia yra. Nu va, čia labai yra iškalbingas, kas yra statistikai, matematikai, jie labai supras, yra tiesinis trendas, padarytas agreguotas indeksas pradinio ugdymo pasiekimų, kartu sumesta su metiniais vertinimais, vat, matom, kokio dydžio imtis. Ir čia yra agreguotas indeksas valstybinių brandos egzaminų. Ir pažiūrėkit, kaip taškai gulant tiesias, reiškia, ir 74% tų įverčių sviravimas visiškai sutampa. Visiškai sutampa. Jeigu kažkas būtų paklausęs prie tyrimo, aš nebūčiau patikėjęs. Dėl to, kad vis vien tie NMPP, sakykime, pupai, jie vis vien yra organizuojami kaip matavimų sistema praktinės švietimo valdysenos, biurokratinės. Galbūt ten žmonės niekas jiems ten tų akademinių, ten tų psichometrinių reikalavimų ir nekėlė, galbūt net neįvardinti buvo, bet jie visi įrankiai yra padaryti labai kompetentingai.
labai padoriai ir jeigu, sakykime, reiškia, jeigu prastie rezultatai VBA ar kažkokie, tai reiškia, kad ne užduotis kaltos, reiškia, užduotis reikia tobulinti, irgi čia tobulybės nėra, bet ne čia pagrindinė priežastis. Pagrindinė priežastis, mes tom diagnostiniam sistemom turim pasitikėti ir turim pažvelgti tiesai į jos įžūlės akis, kad kai kuriuose srityse, ypač matematikoje, mūsų mokymosi pasiekimai tiesiog važiuoja žemyn. Na, taikėm čia gal tą aparatą mažiau, klasterinę analizę taikėm šiuolaikinį metodą, kuris duoda atrasti statistinius tipažus ir jų paplitimą. Reiškia, aš gal čia prie grafikų kaip paaiškinsiu. Tai pirmiausiai buvo atrastas 6 edukacinių trajektorijų modelis. Jis apėmė 4-12 klasę. Čia mes taikėm šoninių pjūvių metodą. Ir, sakykime, čia yra labai charakteringa. Dabar aš pabandysiu papasakot. Va čia štai yra punktyrinė raudona linija, va čia yra nulis. Ordinačių ašį, kurią dabar rodau, tai yra arba nuo 1 iki 100% rangiai atidėti, arba standartinė Z skalė. Va čia yra nulis. Ir sakykime, o čia mes paėmėm matematinius pasiekimus, matematikos ir gamtos mokslų, o čia humanitarinio ciklo. Ir reiškia, visos amžiaus kohortose meta va tokį schematinį vaizdą. Tai distancija yra, nu, mes čia galbūt galim prie realaus. Va, taip, čia mes turim dabar konkrečiai, pavyzdžiui, 6 klasės. Ir pasižiūrėkit, reiškia, pati palankiausia trajektorija. Galim matyti jos paplitimą. Labai aukštų pasiekimų reiškia trajektorija. Beveik 1/5, beveik 20%. Pasidžiaukim. Apačioje yra krizinė trajektorija. Irgi 1/5. O čia yra krizinės trajektorijos. Atkreipiu dėmesį, kad skirtumas tarp palankiausias ir nepalankiausias yra daugiau kaip 2,3 kažkur standartinio nuokrypio. Išeina kalba apie grupinius skirtumus. Tai reiškia, čia tie vaikai, tai jie tarsi randasi skirtinguose pasauliuose. Čia vienokia realybė švietimo, čia yra kitokia. Ir tarp tų dviejų ekstremalių grupių trajektorijų yra kelios vidutinės. Ir vat mes matom, reiškia, yra viena, kad tai yra aukštesni pasiekimai ir matematika gerai sekasi, bet čia humanitarika nuvažiuoja iki vidurkio. Ir atvirkščiai, yra matematika ant vidurkio, humanitarika pakyla aukštyn. Ir lygiai tas pats, reiškia, čia yra aukštesnėje vidutiniokai, dvi trajektorijos ir žemesnėje vidutiniokai. Ir šitą unifikuotą schemą, žinokit, jinai atsikartoja nesvarbu. Ar 4, ar 6 klasė, ar 8, ar 9, ar 10, ar 11, ar 12, reiškia, visą laiką atsikartoja šitas modelis. Nu, jis labai įdomus yra, reiškia, yra dalis mokinių, kuriem labai puikiai sekas abu dalykai. Ir gamtamoksliniai, matematiniai, ir humanitariniai. Ir yra, kuriem nesiseka ir viena, ir kita. Tai grubiai, tokių sakiau, yra netoli 40%, 2/5. Bet reiškia, 3/5 vadinasi yra tokių, kurie yra dalykiškai labai profiliuoti dalyko požiūriu. Ir čia yra labai svarbi išvada. Nu, mes tą žinojom, kad mokinių populiacija skyla į tuos fizikus, lyrikus, liktai ir trivialu. Bet tas dėsnis yra, tas radinys yra labai stipriai išreiktas. Ir čia moralė yra tokia didžiulė. Ką mes darom su tais mokiniais, sakykime, kurie yra, nu, vidutinė jų gabumą yra, pavyzdžiui, matematikai, bet humanitarika labai aukšti. Čia yra geras provokacija, sakykime, ugdymo turinio vystytojams, kad nebegalima to ugdymo turinio įsivaizduoti, kad yra kažkoks abstraktus mokinys, kuris privalo viską žinoti, va, mes čia sukrovėm labai programą ir privalo. Ne, mokiniai yra labai, labai skirtingi ir mes turim galvoti, reiškia, bet koks uždavinio kūrėjas, ugdymo turinio vystytojas,
jisai turi užsimerkęs įsivaizduoti vieną tipažą, antrą tipažą, trečią, tuo labiau, kad tie tipažai yra atrasti ne iš atrankinio tyrimo, o jie yra atrasti iš visuotinių duomenų ir atsikartoja šitas šešių trajektorijų modelis. Jis atsikartoja kiekvienoje amžiaus kohortoje. Dabar pasirodo, yra labai ryškus litiškumo efektai. Labai aukštų pasiekimų grupė. Nu, ta, kur sakiau, pačioj viršui. Mergaitė sudaro 60%, berniukai tik 40%. Vidutinis procentinis rangas yra 85, labai aukštas tos grupės. Ir pavyzdžiui, procentinio rango minimalus pasitaikė 71, o čia beveik praktiškai 100. Nu, čia tikrai yra, bet pasiekit, kas, koks yra didžiulis efektas. Ir paimkim krizinę grupę. Vat prašau, berniukų čia 61%, mergaičių 39. Vidutinis procentinis rangas toj grupėje 16 procentinis rangas. Nuo nulio praktiškai sviruoja iki 30. Tai yra labai ryškus litiškumo efektai. Mes prie jų grįšim. Na, čia buvo 9 metų trukmės ciklas, sakykime, nuo 4 iki 12 klasės. Ir čia parodyta maždaug per 5 matavimo taškus, kaip išsilaiko. Na, aš gal kitą grafiką parodysiu. Va, visos grupės yra tolygiai pasiskirsti. Jeigu 100 mes dalinam iš 6, gaunam ten 16,6%. Šie būtų tie vadinami teoriškai tikėtini stebiniai. Tai empiriniai stebiniai visuotinių duomenų, jie irgi duoda daugmaž visur tiesinius skirtumus. Negalima pasakyti, kad kažkuri tai viena grupė, kažkuri tai viena trajektorija dominuoja. Nu, čia, va, sakykime, perėjimas iš 6 į 8 klasę, ar tos trajektorijos stabilios, kontingencijos koeficientas 0,6. Nu, tie, kas būna prastuose trajektorijose, tai paprastai ir mes matom, kad kriziniai trajektorijoje. Bet įvyksta labai įdomus dalykai. Va čia mes matom, pavyzdžiui, labai aukštų pasiekimų trajektoriją. Ir reiškia, tai vat kažkokia tai dalis pereina tų, kurie buvo labai silpni. Kas čia vyksta, gal čia tėvai repetitorius pasamdė laisvuosius mokytojus, gal kažkoks nušvitimas vaikui užėjo. Tai gyvenime gali būti visokių pavienių atvejų, bet šiaip reiškia, šitie tas šešių klasterių modelis, jis yra gana stabilus. Čia tokie pat litiškumo efektai pasižiūrėti. Dabar berniukai. Tai mes matom, kad atskiruose klasėse vat, 20% pati ta nedėkingiausia trajektorija ir taip toliau. Va čia 171 tūkstantis stebinių yra. Berniukų yra, na, sakykime, ne tiek jau daug. Pačios aukščiausios trajektorijos. Ir dabar galim nueiti mergaitės, pažiūrėkit, kaip išauga va, nuošimtis mergaičių populiacijoje nuo 5 iki 12 klasės, kaip drastiškai lyginant su berniukais. Jeigu ten buvo kažkur apie 1/5, tai čia drąsiai eina visur geras 1/3. Ir kraštutinai žemiausios trajektorijos, va, 9, 10, 11 klasėje, beveik net nėra stebinių. Nėra stebinių, kada berniukų mes matom, reiškia, kad vis dėlto jų kažkiek tai daugiau būdavo. Tai faktas yra, kad švietimo sistema Lietuvos bendrojo ugdymo mokykla yra draugiškesnė, palankesnė mergaitėms, o ne berniukams, reiškia. Bet dabar taip, yra toks momentas, kad vidutinėse, čia gal man reikėtų grįžti prie šito, tai bus paprasčiau paaiškinti. Vidutinėse kategorijose, o to vidutinių pasiekimų kategorijose, va čia vienas iksas, čia yra stiprus vidutiniokai, čia yra silpnesnėjai vidutiniokai. Tai reiškia šitoj, kur yra geriau matematika sekasi, tai čia dominuoja berniukai irgi po 70-65%. Tiek va šita tiesė, tiek silpnesnių vidutiniokų tarpę berniukai yra labiau linkę į gamtos mokslus. O šitas dvi trajektorijos, jos yra mergaitiškos. Tai
Dabar, sakykime, jeigu mes ten darėm kokį testą bendroji masė, nu, tai rodo, kad mergaitės šiek tiek nežymiai ten mokosi tarsi geriau. Bet kada mes pritaikėm trajektorijų konceptą, kada mes atradom statistinį tipažą, tai mes pamatėm, kad lytiškumo efektai yra labai, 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 labai ryškus, reiškia. Ir mergaitėm tarsi ta švietimo sistema palankesnė, draugiškesnė, bet berniukam geriau sekasi tiek stiprių vidutiniokų, tiek silpnų vidutiniokų grupiai, geriau sekasi matematika. Aš gal čia, nu, čia dabar yra taip, tuoj pasižiūriu, labai aukštų pasiekimų grupė. Va čia mes tam grafike matom du taškai. Tai čia yra standartiniai Z skaliai, o čia kartu procentrangiai pažymėti. Tai tos, reiškia, lauštės jos čia susipina ir rodo, kad dėsningumo nėra. Lygiai taip pat krizinių pasiekimų efekto nėra. O tuo tarpu vidutinėse grupėse matematikos ir humanitarikos efektas yra labai profiliavimuose efektas yra labai didelis. Labai didelis. Tai reiškia, tiesiog mokinių struktūra pasižymi nevienodais gebėjimais. Taip, tai aš pereinu prie pačio sudėtingiausio, tai yra sekantis 9 edukacinių trajektorinių modelis. Tai jeigu prieš tai buvo, mes davėm tiesiog šoninių pjūvių metodą, tai čia mes bandėm jungti vadinamas plokštas. Panelio dizainas, taip vadinu, tas panelės žodis, panelis lietuviškai neskamba, mes išsivertėm kaip plokštę. Tai čia va buvo irgi 7 matavimai, 4-5 klasė, perėjimai iš 6 į 7, iš 7 į 8, iš 8 į 9, ir mes pabandėm jau, sakykime, tokius trumpuosius panelius. Dabar kodėl yra tik trumpieji paneliai? Įvyko taip, kad reiškia, bet ir kokios labai gausios tos duomenų bazės, pasirodo, reiškia, nu, kad ten nebuvo galima turėti didesnės sujungtas imtis. Ir, nu, susietų duomenų imtis. Ir čia labai svarbu suvokti, kaip svarbu yra tam tikra archyvavimo kultūra, taip toliau. Mes žinom, kad ten NŠA buvo toks kaip, nu, kaip čia pasakys, suneštinis, vos nesuneštinis balius, kad sujungė ten visas organizacijas, keitės personalai, kelios ir organizacijos, reiškia, sako, keli persikraustimai bus būtę to lygų vienam gaismui. Tai tas rodo, kad jeigu tai yra sukaupti duomenis, kad tada su tokiom institucijom, su tokiom organizacijom, su tokiu personalu reikia elgtis labai atsargiai, reiškia. Ir čia yra didelis pralaimėjimas, kad pavyzdžiui, mes šio tyrimo metu neturėjom sujungtų duomenų, kad turėtumėm vaiką 4 klasėje, sakykime, 6, 8, 10 ir 12. Kad vieno mokinio turėtumėm susietus, geriausiu atveju ten turėjom 3 metų, ten, kaip matėt, tarp PUP 10 klasės ir VBA. Tai reiškia, ilgiausias mūsų turėtas, reiškia, ta plokštė susietų matavimą buvo tik tai 3 metų ilgio. Tai mes manom, kad ateityje tikrai į tai bus atsižvelgta, kad gal nacionalinė švietimo agentūrai aukštieji sprendimų priėmėjai leis stabiliai dirbti ramiai, archyvuoti viską ir ten, sakykime, personalo kaitos, kažkokių ten tokių reorganizacijų. Reikia labai atsargiai su tokiom institucijom, kurios tokius didžiulius duomenis valdo. Bet čia tai, kad mes gavom jungti tas plokštas, nieko čia baisaus. Aš jums kaip pavyzdį pasakysiu, yra vadinamas plokščių dizainas socialiniuose moksluose ir yra šoninių pjūvių. Pavyzdžiui, mes žinom, Vilmorus Gaidys ten nuo nepriklausomybės, nuo 93-94 metų daro tos tyrimus. Ir mes galim pasižiūrėti, kaip vertino bankus per 30 metų, kaip vertino prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą ar pasitikėjo Seimu. Tiesiog mes, na, jungiam tą trendą ir matom. Aišku, jeigu mes turim susietus duomenis
sakykime, tos pačius vaikus galima atsekti, koks jisai buvo 4, 8, 10, 12 klasė ir kuris įstojo, tai čia yra neįkainojami duomenys. Ir aš manau, kad mes tokių duomenų ateityje turėsim. Ir dabar vėl parodau, labai įdomus, reiškia, klasterinės analizės būdu buvo atrasti 9 klasterių modelis jungiant. Jis irgi atsikartoja visuose amžiaus kohortuose, visuose bendrojo ugdymo pakopose. Irgi. Tai pavyzdžiui, A trajektorija, mes jau čia mes be jokių pritempimų kalbam apie trajektoriją, kadangi čia matavimo laikas T1, T2. Čia jau mes padarėm iš plokščių. Ir pavyzdžiui, va, trajektorija A, tai reiškia stabiliai išlaiko labai aukštą lygį. Ir čia irgi būtų apie 1,5 standartinio nuokrypio. Reiškia, toliau yra C trajektorija, jinai gulint vidurkio. Vat kodėl aš aiškinau, kad labai tą 0,20 arba 1,5 standartinio nuokrypio taisyklė. Formaliai, va, ta trajektorija biškai pakrenta žemyn, bet čia nesusidaro 0,20 Z skalė ir mes tada ignoruojam šitokį dėsningumą. Tai va, ir yra B trajektorija, tai yra labai, labai nedėkinga, labai nepalanki, kraštutinai nepalanki trajektorija. Ir yra, sakykime, stiprus vidutiniokai, dvi trajektorijos, vidutiniai vidutiniokai ir silpni vidutiniokai. Dabar šitas trajektorijos, pavyzdžiui, nu, trajektorija D, sakykime, laikyti nepalankę, kada jin čia dar matot didžiulę distanciją virš normavimo vidurkio. Nu, čia, sakykime, taip truputėlį, tai yra labai stiprus mokiniai, bet, nu, truputėlį jų ten tie pasiekimai laikė čiūštelėjo žemyn. Apčiuopiamai, bet toli gražu dar jie net nenukrito iki vidurkio. Tai liežuvis neapsiverčia nepalankę laikyti, bet, pavyzdžiui, F trajektorija, jinai krenta žemyn. Ir jinai krenta daugiau kaip 1/5 standartinių nuokrypio. Į trajektoriją krenta žemyn. Ir reiškia, mes manom, kad čia aš gal dabar tą sekantį parodysiu. Va, tai čia, tai kai ten buvo simuliacinis pavyzdys, tai čia yra tikras. Čia perinant į 6-8 klasę. Ir kas yra įdomiausia, kad tas 9 klasterių modelis, jisai išsilaiko irgi visose klasėse, visose bendrojo ugdymo mokyklos pakopose. Ir čia, pavyzdžiui, vat matom labai tą palankį, kraštutinai palankį trajektoriją, nu va, sudaro 15%. Stabiliai krizinė, nu čia paliko, čia iš tikrųjų trajektorijom reikėtų vadinti. Jinai sudaro 12%. Nu, galim pasidžiaugti, kad, sakykim, sąlyginai mažai. Ir, pavyzdžiui, vat šitą dabar trajektoriją, toj, taip, 6, į žemų pasiekimų kardinaliai kylant. Vat neaišku, kas čia įvyko. Vat čia tokia šviesi rožinė spalva, dalelė vaikų, o čia dabar man užstoja, aš nematau, kiek čia yra procentų. Bet kažkoks procentas vaikų tarp 6 ir 8 klasės tarsi liftų pakyla aukštyn. O čia reikia pasižiūrėti. Aišku, kiekybinis masinis tyrimas neduoda. Čia reikėtų biografiją žiūrėti, ar čia tėvai laisvosius mokytojus samdė, ar kažkaip kažkokia branda atėjo ties tuo, sakykime, 14 metais, kad pradėjo pakilo, reiškia. Bet yra ir labai drastiškai vat, besileidžiančių. Va čia ta žydra, aukštesnių pasiekimų krentanti grupė, ne, čia 8, iš aukštesnių pasiekimų krentanti, va čia, sakykime, žydra, jie buvo aukščiau normavimo vidurkio ir nukrito staiga, reiškia, žemiau vidurkio per 3 metus. Tai ir kadangi ta modeliavimas duoda atrasti ne tik pačias konfiguracijas, bet jų santykinį paplitimą, tai mes manom, kad, reiškia, apie švietimo sistemos tikrąją pridėtinę vertę arba mokyklos, bent jau steigėjo lygmenių, galima spręsti iš to, koks yra nuošimtis vatų kylančių ir besileidžiančių trajektorijų. Ir čia yra žymiai pranašesnė prieiga, negu ten yra reitingo žurnalo, sakykim, ten kažkas susirenka geriausius
gabiausius vaikus, šeimos yra labai motivuotos, ten ir visa mokykla ant blakstienų stovi, ir dar korepetitoriai, ir sakykime, tai, kad ten ta mokykla susirinkus geriausius vaikus, kad jinai ten stabiliai su pasiekimais laikosi, to nestebina. Bet jeigu mes, pavyzdžiui, patrinėtumėm ir pamatytumėm, kad yra mokykla, kuri galbūt periferijoje, regione, ir va čia mes matom tokią, nu, kaip čia dabar, ją šviesiai fioletinę spalvą. Beveik šalia krizinės grupės staiga, vat, kyla. Va, žemesnių penktą, žemesnių pasiekimų kylanti grupė. 12 procentų. Vat, prašau. Reiškia, galbūt tai yra kažkokia periferinė mokykla, bet jinai sugeba per 3 metus pakelt arba, tai sakykime, va šitoks modeliavimas, jisai leidžia vertinti mokyklą visiškai atsietai nuo to, kokio jinai kontingento yra. Ar tai yra elitinė mokykla, kur ten moka pinigus, kur semestro mokestis, stojamasis mokestis, atranka ir taip toliau. Va šitą modeliavimą galime taikyti visiškai nežiūrint. Ir aš manau, mes rastume mokyklų, kurios į tą elitinį sąrašą nepakanka, nepatenka, dirba su kontingentu, tokį, koks Dievas davė ir teritoriją davė, bet kažkokiu stebuklingu būdu pamatytumėm, kad va, arba pilka trajektorija va juda, kad neprastėja bent jau, išlaiko tą vidutinį lygį, didelis nuošimtis žmonių, arba pamatytumėm, kad tos dvi rožinės spalvos ir šviesiai fioletinės, va, sakykime, kyla pas kažkokį steigėją. Tai tada tokiu atveju mes kalbėtume apie švietimo. Aišku, klasterinė analizė taikyti pavienės mokyklos lygmenių nelabai išeitų. Ten reikėtų kitaip daryti. Bet, pavyzdžiui, bent steigėjo lygmenių, kuris ten bent keliolika mokyklų, ten kokia Nida ar Birštonai ten mokyklų neturi, bet yra steigėjų, kurie turi daug mokyklų. Tai aš manau, kad mums pavyko, reiškia, padaryti įnašą apie tai, kas kaip matuot, patikimai matuot mokyklos tikrąją pridėtinę vertę. Čia va didysis mokslas, pasaulis suka dėl to galvos. Aš žinau, kad ministerijoje yra specialistų, mes bendraujam, kurie labai vertina tą savo, kad domisi labai to konstruktų mokyklos tikrosios pridėtinės vertės. Tai va čia vienas iš didžiausių šio tyrimo pasiekimų ir laimėjimų yra va toks. Nu, matom čia kitom iš 10-os į 12 klasę perinant. Irgi tas pas išsilaiko. Ir aš dabar bijau, kad čia labai laikas lekia, reikia man spartintis. Dabar mes pabandėm, reiškia, statistiškai asocijuoti trajektorijas gautas 6 komponentų modelio, 6 trajektorijas, kur yra dalykinė profiliuotė dar kontroliuojama. Ir paskui 9, pabandėm jas asocijuoti, pasižiūrėti, kaip atrodo, reiškia, su socialiniais kintamaisiais. Tai va, tas 9 klasterių modelis irgi rodo litiškumo efektą. Labai, labai ryškų, labai ryškų. Pasižiūrėkit, čia yra labai aukštų pasiekimų grupės dinaminė trajektorija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 matavimo taškai nuo 4 klasės iki abitūros. Ir ką mes matom? Mergaitės yra atidėtos, va, matom, kad mergaičių yra nuo 60 iki 75 procentų. Juda va ta palankiausia trajektorija. O berniukų juda tik tai nuo 25 iki 40. Tai va čia va distancija yra žvėriška ir berniukai Lietuvos bendro ugdymo mokykloje juda prastesnėm edukacinėm trajektorijom negu mergaitės. Va, prašau, čia dabar reiškia krizinių pasiekimų grupėje. Krizinių pasiekimų grupėje viskas apsiverčia kaip smėlio laikrodis. Berniukų yra nuo 60 iki 75 procentų, matot. O mergaičių tie yra nuo 30 iki, nu, iki 42. Berniukai, bendrojo ugdymo sistema, mokykla Lietuvoje berniukam yra. Ir pamatom, vidutinių pasiekimų grupė jau prasideda va toks chaotiškas susikirtimas. Sakykime, jau tokio ryškaus dėsnio nėra. Dabar čia sudėtos lauštės, reiškia tos trajektorijos.
Va šita fioletinė yra labai ta pati prasčiausia. Pati prasčiausia, kur ten 12% ar kiek maždaug. Ir mokiniai, kurie gauna socialinę paramą, žiūrėkit, toj grupėj kaip išauga. Čia visur va, pagal vertikalę čia turėtų būti susidaryti, reiškia, tie 100%. Ir mes matom, kad šita fioletinė krizinių pasiekimų, jinai dominuoja. Ką tai reiškia? Tai viena vertus tai labai gerai, reiškia parama, socialinė parama nėra šaikiama į kairį ir dešinį. Kad vis dėlto ribotų išteklių valstybė, reiškia parama atitenka, matyti, galima daryti prielaidą tam, kam jos labiausiai reikia. Bet kita vertus, tai reiškia, kad edukacinės trajektorijos, jų palankumas arba nepalankumas yra socialiai determinuotas. Praktiškai nuo drastiškai priklauso nuo šeimos socioekonominio statuso. Tai vat, viena vertus, liktai ir valstybė deda pastangas, tos pastangos taiklios yra, sąlyginai taiklios, bet čia, kai sakoma, akis bado va, tas socialinis sąlygatumas. Čia dabar nemokamas maitinimas. Nemokamas maitinimas, plaukit, aš čia perėjau, irgi tą patį efektą matom. Lygiai tokia pat interpretacija. Reiškia, nemokamas maitinimas nueina dažniausiai pas tuos, matyt, kurie ten tų pajamų neturi. Kad prieš galą jo pradeda mažėti, ten vyresnėse klasėse pradeda gėdytis, dėl to, kad iš to nemokamo maitinimo, tai tada gali identifikuoti socialinę padėtį, vaikai pradeda varžytis, bet čia žemesniuose amžiaus kohortuose tas efektas labai ryškus. Ir pavyzdžiui, va, čia, kur yra žalios lauštės, tai jo žymiai labai palankęs trajektorijas, nu labai ir popkangamai palankęs trajektorijas. Tai vat, jie nemokamo maitinimo negauna. Tai čia liktai vėl viena vertus yra gerai, kad tą nemokamo maitinimą matyti gauna tiem, kam reikia, bet tada vėl akis bado tai, kad vadinasi pačiom nepalankiausiam edukaciniam trajektorijom labai ryškiai, labai akivaizdžiai juda vaikai iš šeimų susilpnų socioekonominių statusų. Reiškia, mokymosi pasiekimai ir edukacinės trajektorijos yra labai ryškiai taip. Specialiųjų ugdymosi poreikių. Čia va, labai įdomi yra dabar skaidrė mokinių, kurie mokosi. Dabar žinau, kad kalbama apie inkliuziją taip toliau, bet reiškia, čia reikėtų, nereikėtų suabsoliutinti šito. Apie integraciją neįgaliųjų į inkliuziją, integraciją kalbama jau nuo kokių labai intensyviai, nuo kokių 98-2000 metų. Čia kažkada Šiaulių universitetas pradėjo, kuris specialiosios pedagogikos fakultetą turėjo. Bet matyt, jeigu tie pažeidimai yra pakankamai stiprus, ryškus, matyt, kitą kartą yra neblogai vis dėlto sudaryti, formuoti specialias klases. Ką mes matom? Va čia specialiose klasėse šoka į viršų žalios lauštas. Tai reiškia, kad tiem vaikam pavyksta pasiekti aukštus pasiekimus. Ir kas svarbiausia, tos lauštas paskaičiuotos iš bendrų, iš visos masės mokinių. Jie nėra atskirai paskaičiuoti, kad mes paėmėm ir tuos vaikus su jais pačiais lyginam, su tais, sakykim, ten negalę turinčiais vaikais. Ne, čia bendri visuotiniai duomenys rodo, kad, vat, prašau, jų, aišku, čia kitą kartą gali būti koks nors, sakykim, paralyžius, cerebrinis ar dar kas nors, pavyzdžiui, arba vaiko intelektas yra aukštas, bet, nu, labai ryškus, šiaip dėl paralyžiaus ar dėl patirtų traumų. Tai vat, reiškia, čia reikėtų suvokti, kad ta inkliuzija yra iki tam tikros ribos, kad jinai neturėtų būti šventa karvė. Ir tada, vat, jeigu to negalė yra labai ryški, tai gal tikrai kitą kartą ten mechaniškai dirbtinai neinkliuzinti, o galvot, kad vis dėlto kažkiek tai turi būti ir specializuotos aplinkos kūrimas. Nu, va šitas radinys, nes aš gavau iš našo specialistų pastabų, kad, reiškia, interpretavau tą radinį, pasakė, kad kertasi su dabartinė politika. Nu, o ką man aš laišiu daryti, jeigu tokie duomenys? Jeigu visuotiniai duomenys, vat, šitaip kalba. Tai, reiškia, kitą kartą reikia nebijoti pažvelgti tiesai į juos įžiūlęs
akis, taip, labai kaimo miesto efektai. Tas buvo žinoma. Čia Zabulionio tyrimuose. Mes kažkada darėm 2006 metų Pirlsurė analizė, irgi buvo labai, labai. Tai va, dabar paimkim, dabar pažiūrim mokinių, kurių gyvenamoji vieta kaimas, pasiekimo trendas, nu, 9 edukacinės trajektorijos. Šita tamsiai mėlyna, jinai yra labai prasta, pati prašiausia krizinė trajektorija. Žalios yra geros. Nu, labai aiškiai profiliacija, matom, nuo 4 iki 12 klasės. Aišku, pamelavau. Čia po 10 klasės labai daug jų tų pačių silpniausių apskritai palieka švietimo sistemą. Į profesinės išeina arba iš vis iškrenta iš švietimo sistemos. Tai sakykime, čia tas gaubtas, jisai krenta žemyn. Tai čia va toks paaiškinimas. Bet šiaip matom, va šitą lauštę, jinai sudaro stogą. Ir reiškia, kad kaime yra gerokai padidintas nuošimtis kraštutinai nepalankios edukacinės trajektorijos. Va čia dabar kaip smėlio laikrodis verčias viskas aukštyn kojam. Kada mes pažiūrim, kur gyvenamoji vieta miestas yra. Va šita tamsiai mėlyna fioletinė, jinai guli ant žemės, o žalios čia pasikeisdamos kyla į viršų. Tai reiškia, yra tokia, sakykime, diskriminacija kaimo atžvilgių. Ir dabar štai, sakykime, paimkim, vat, pavyzdžiui, krizinę kategoriją. 5,1% tik tokių. Dabar reikėtų pasakyti, kad yra vadinami teoriškai tikėtiniai ir empiriniai stebiniai. Jeigu mes 100 padalinam iš 9, gaunam, kad nu, 11,111, tai tokia turėtų būti. Tai čia vat, galėtumėm tikėtis, jeigu, sakykime, vietovės ir valdybės tipas neturi, mes čia galėtumėm vietoj to 5,1 tikėtis 11,1. Bet krizinės grupės turim didmiesčiuose 5,1 tik tai procentą. O aš minėjau, kad 0,8%, 1% jau reiškia dėsnį. O čia mes nuo 11,1 per 6 punktus nuvažiuojam. Ir dabar krizinė grupė ten, kur einam rajonų centrai smulkesni urbanistinį vienetą, tai čia mažosios savivaldybės, užauga iki 14%. Lygiai taip pat labai aukštų pasiekimų grupė. Staiga užauga, o reiškia tos labai aukštų pasiekimų grupės rajonuose sumažė. Reiškia, jeigu čia nebūtų atrankinis tyrimas, tai jeigu čia būtų atrankinis tyrimas, gal tam mes sakytumėm, kad čia, reiškia, nėra tokie gal efektai dideli, bet kadangi čia yra visuotiniai duomenys ir šiuo atveju 1% skirtumą jau reiškia dėsnį, tai mes labai struktūriškai aiškiai matom, kad taip, da, gal nepaaiškinau pačią klasifikatoriaus. Vilnius, Kaunas kaip metropoliai, kiti didmiesčiai, Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys, paskui apskričių centrai, Utena, Tauragė, taip toliau, yra žiedinės savivaldybės, Vilniaus rajono, Kauno rajono, Klaipėdos, Šiaulių, Panevėžio ir Alytaus rajono. Paskui yra kurortinė, vat žiedinės savivaldybės irgi jos tarpinę padėtį užima. Kurortinės savivaldybės irgi tarpinę padėtį užima. O profituoja labiausiai, reiškia, to požiūriu didmiesčiai, metropoliai ir nepalankiausiai padėti atsidūrė mažesnių savivaldybių. Mokyklos, kurios, reiškia, reziduoja mažesnėse savivaldybėse. Tai reiškia, ne šiaip miestas kaimas, ne vien miestas kaimas turi įtakos edukaciniam trajektorijom, bet edukaciniam trajektorijom turi įtakos netgi savivaldybės tipas. Netgi savivaldybės tipas. Nu, galėsi čia atidžiau studijuoti. Dabar, va, dar vienas yra radinys, kuris labai, reiškia, sakykime, yra tos vadinamas valstybinės, nevalstybinės mokyklos. Nu, valstybinės tai būna ten kokia ten Čiurlionio mokykla, Juozo Grušo ten gimnazija, arba ten neįgaliesiam kas nors būna. Tai tų valstybinių yra labai nedaug. Pagrindinės mokyklos yra savivaldybių mokyklos. Ir yra nevalstybinės mokyklos. Nevalstybinės mokyklos, jie dažniausiai yra va, tos privačios mokyklos. Ir ką mes matom, kad čia yra mokymosi pasiekimai, pavyzdžiui, 0,72, tai iš tikrųjų 0,74
jeigu mes minusą čia pridedam. Ir ką mes matom? Mes matom, kad čia mokymosi pasiekimo indeksas yra. Yra čia labai didelis, o čia yra vidurkis visos imties. Tai savivaldybės, nu, jos ir sudaro tą vidurkį praktiškai ant nulio guli. O šitą daugiau kaip per 0,7 standartinio nukrypio pakyla į viršų. Nu, kad ten tose privačiuose mokyklose, ten atranka, taip toliau, ten netgi tokie fenomenai vyksta, kad jeigu ten kokiam vaikui ima nebesisek ten, į apspintą ten, pagalbininkai ten, visokie papildomi laisvieji mokytojai, bet dažnai būna taip, kad jeigu ten ilgiau nesiseka, tai tiesiog ta nevalstybinė mokykla paprašo, kaip ten sako, paprašo apleisti patalpas. Neaiškia, tai va tokie dalykai, nu čia ne iš tyrimo, čia tiesiog mes iš gyvenimo, iš ekspertinio žinojimo tuos dalykus žinom. Tai va dabar, tai taip, tarp šešių edukacinių trajektorijų ir irgi tas pats. Paimkim dabar nevalstybinę mokyklą. Aš minėjau, kad čia jeigu šimtą, jeigu 600 dalinam iš 6, čia turėtų būti visur 16,6%. Jeigu mokyklos tipas, jeigu mokyklos teigėjo tipas neturi įtakos, visa ta 3 ant 6 turėtų užsipildyti visur 16,666%. O ką mes matom nevalstybinėse mokyklose? Krizinė grupė nukrinta vietoj 16,66 iki 2,8 žemesnių pasiekimų grupė, 10-10. Ir žiūrėkit, kas įvyksta, labai aukštų pasiekimų grupė 40. Jeigu nėra dėsnio, čia turėtų būti visur, grubiai tariant, 17%. Ir vėlgi, čia yra, nu, 54 tūkstančiai stebinių yra. Tai vat yra labai, labai iškalbinga, reiškia, labai aukštų pasiekimų grupė. Nu, labai aukštų daug yra, vat, labai aukštų pasiekimų grupė savivaldybių mokyklose irgi. Nu, tai pavyzdžiui, ten kokia Janonio mokykla, Balčikonio, jos irgi yra savivaldybių. Tai čia nereikia stigmatizuoti, ten, nu, savivaldybių mokyklose yra visko. Jos irgi turi savo tą elitinį, sėkmingą sektorių, arba kaimų gimnazijų yra. Yra labai sėkmingų, bet va, prašau, reiškia, vat, kontrastas yra pribloškintis. 2,8 ir 40%. Tai radiniai yra labai iškalbingi. Ta prasme, mes galėjom tikėtis šito, kad tas skirtumas bus. Čia trivialu yra, nereikia savęs apgaudinėti. Bet matyti yra pribloškintis mastai. Pribloškiantis yra mastai. Nu gerai, čia dabar yra 72 tūkstančiai stebinių. Ir vėl imam. Krizinės grupės tėra 3,5. Turėtų būti čia visur vėl po 16,66%. Aukštesnių pasiekimų grupė va 22 žauga. O labai aukštų pasiekimų arba čia pati palankiausia. Čia iš tikrųjų reikėtų rašyti pati palankiausia trajektorija. Ir reiškia, nes mes trajektoriją įvardinam, išskaičiuojam iš tam tikro pasiekimų profilio. Tai va, pati palankiausia trajektorija užauga iki 40%. Tai reiškia, ir vėl čia tą patį turim. Lygiai vėl tą patį turim. Čia netgi krizinės grupės 1,1%. Čia 24. Va, tai dėsniai yra daugiau negu iškalbingi. Dabar, aišku, čia trivialu, kas turi našlaičio statusą, tai matom mokinių, kurių tipas globojamas našlaitis, pasiekimų trendas. Nedaug čia tų našlaičių yra, skaičių čia sumažėja, bet reiškia, vat, tikėtina, kad našlaitis judės labai prasta arba apiprasta edukacinė trajektorija. Čia kitoks, reiškia, globos namų auklėtinis. Irgi labai įdomu, kad ties 12 klasė čia jie nuvažiuoja žemyn. To gaupto prastos trajektorijos nebėra. Čia irgi tas pats fenomenas, kad matyti dalis jų išeina. Pereina į profesinės mokyklas.
Bet va, štai raudona. Raudona irgi yra nepalanki trajektorija. Ne pati krizinė, bet jinai yra nepalanki. Šita fioletinė irgi nepalanki. Tai tik, sakykime, pati krizinė sumažėja. Tai žodžiu, jeigu našlaitis, tai tikėtina, kad jisai judės labai nepalankę edukacinę trajektoriją. Kas yra įdomu, pasirodo, kad net, reiškia, pavėžėjimo būdas. Aišku, čia nereikėtų taip priežastinių, reiškia, vulgariai interpretuoti, kad, reiškia, jeigu dabar pradėsi tą vaiką vežioti privačiai, tai jis staiga jo šausi viršų trajektoriją. Čia yra taip, kad, sakykime, ta šeima, kuri išgali savo vaikams, besimokantiems, sudaryti tokį komfortą, kad nuveža, parveža į mokyklą šeimos transportu, arba būna, kad ten tėvai kokiam kaimelį gyvena, važiuoja į tarnybą savivaldybėje ar į darbą, paima vaikus. Reiškia, nu, tas privatus, tai vat, pasižiūrėkit, reiškia, privačių transportų, krizinė grupė. Čia irgi, kadangi yra 1, 2, 3, 4. Ai, tai čia yra 9 klasterių. Tai čia tada turėtų būti visur. Visur turėtų būti, jeigu pavėžėjimo būdas neturi įtakos edukaciniai trajektorijoje, visuose tuose lastelėse turėtų būti 11,111%. Jei dabar mes matom labai aukštų pasiekimų grupiai, staiga 17% važiuoja privačių. Geltonaisiais važiuoja tik 8. Kriziniai grupiai atvirkščiai, kas penktas važiuoja geltonojų arba mokyklų. Geltonasis mokyklinis autobusiukas, čia yra ištisa filosofija. Iš tikrųjų, tos kategorijas geriau būtų sujungti, kadangi ten, nu, geltonosius autobusiukus paprastai duodavo labiausiai ten suvargusiam mokyklom, kuriom ten tikrai iškildavo iššūkį mokinius vežiuoti, bet kokia kita, sakykime, ten padori rajono centro mokykla, kuri, sakykime, galėjo pati savivaldybės išsiprašyti ir įsigyti transportą, ne tiek mokiniam vežiuoti kasdien į mokyklą, bet, sakykime, turėti transportą, ekskursijas nuvažiuoti ir taip toliau. Tai geltonasis autobusiukas, jisai tikrai asocijuojasi su tam tikra gerovės stoka. Tai reiškia, kad ta mokykla yra toliau nuo susisiekimo, nuo magistralių, nuo taškų. Ir mes matom, kad netgi toks dalykas kaip pavėžėjimo būdas, reiškia, jisai turi įtakos. Yra statistiškai susijęs su trajektorijom. Dabar vežiojamo geltonaisiais autobusiukas. Nu, čia tas pas grafikas, tik kitos konfigūracijos. Mes matom, kad pati prasčiausia šita trajektorija mėlyna, jinai renka procentinius dažnius nuo ketvirtos, penktos iki pat, nu, iki dvyliktos klasės, ne, visą laiką užlinksta. Bet kas yra įdomu, kad ten tos kitos trajektorijos, jos čia tarsi susipina. Tai tas rodo labai ryškų socialinį sąlygotumą. Dabar lenkų kalba, vat, lenkų kalbos mokyklose, vat, matom, kad truputėlį irgi, vat, septintoj, dešimtoj klasė imtinai yra daugiau silpnų nepalankių trajektorijų. Na, čia man naša specialistai naša pakuždėjo tokią interpretacinę mintį, kad, reiškia, rusiškos mokyklos praktiškai nėra kaimų mokyklų, o lenkiškos mokyklos jų yra nemažai, nu, ir Vilniuje gali būti, bet jų gali būti ir kaimuose, miesteliuose. Tai čia irgi toks paaiškinimas, bet kitas paaiškinimas gali būti, kad, nu, ten, reiškia, aš, kadangi nesurinktas politikas, kūrybinis profesorius, galiu savo šiek tiek atviriau kalbėti, nu, buvo ten tam tikrų insinuacijų, buvo ten tokių, vat, švietimo karų, mes prisimenam, kad ten buvo nepasitenkinimas dėl valstybinio brandos egzaminų, taip toliau, jie visą laiką tokią žaidė šiek tiek rezistenciją, ir dabar mes matom, kad ten trūksta truputėlį, nenori jie steigti ten tų lietuviškų darželių, mokyklų. Ministerija skundžiasi, centrinė valdžia pastebi, ragina, jie dievagojasi, kad viską gerai daro, bet, na truputėlį nėra ten matyti gerai. Ir ta šiek tiek tokia gudravimas, izolacionistinė ta politika, matyti kažkiek tai jiem grįžta bumerangu. Tai čia tada lenkų valdančiąją daugumą aš kvieščiau labai atidžiai šitą grafiką pastudijuoti.
Ir šitų efektų, kada mes grafiką padarėm rusų kalbos mokyklose lietuvių, tokio charakteringo efekto nebuvo. Čia gali būti dvi priežastys. Sakau, tie miesto kaimo skirtumai, kadangi rusiškų mokyklų kaimo vietovėse praktiškai nėra. Čia labai rimtas pastebėjimas yra. O kitas dalykas, kad ta tokia, sakykime, gudravimo politika, tokia noro atsiriboti šiek tiek nuo bendros tos ugdymo sistemos, kažkokį savo žaidimėlį sužaisti. Nu, čia, aišku, čia hipotezė, bet aš manau, tą turėtų rimtai pasižiūrėti visos šalis ir centrinė valdžia, ir tos Lenkų rinkimų akcijos, Krikščionių šeimų sąjungos, irgi politikai valdantieji vietose irgi turėtų pamastyti, apgalvoti, ar iki galo jie viską teisingai daro. Dabar čia, sakykime, skaidrė, kuri sako, kad nuo mokytojų skaičiaus priklauso mokymosi pasiekimai. O mokytojų skaičius yra indikatorius mokyklos, aišku, maža mokykla. Reiškia, dėsnis tarsi neveikia labai mažose mokyklose. Tai aš galiu pasakyti, kas įvyksta. Čia statistika sugadina, tą dėsnį, kad kuo skaitlingesnė mokykla, tuo sąlyginai aukštesni pasiekimai. Nu, mes tą paskui parodysim. Va. Reiškia, trendas. Čia yra determinacijos koeficientas 57. Tai yra labai aukštas, dėsnis labai, labai stiprus yra. Ir čia truputėlį sugadina pradinės mokyklos, yra tokių autorinių mokyklų, vat, pavyzdžiui, visi žino, ten prie Vilniaus tokia Melkio mokykla, Kaune man dabar užkrito pavadinimas rajone yra, kurie ten didelį vigvamą pasidarė, nėra klasių, nėra nieko, tiesiog jie didžiulio jurtoj mokos, didžiąją dalį laiko mokos laukia, bet kokiu ten metu. Tai čia va ta tokia statistika sugadina, kur, sakykime, staiga labai mažai mokytojų, ir staiga, sakykime, gerokai aukštesnė už vidurkį rezultatai. Tai čia yra tos autorinės, sakykime, privačios mokyklos, kur ten žmonės steigia, sakykime, ten dažnai jaunimas, pasaulio pamatęs idėjų turintis, įsteigia va tokią mokyklėlę, kur kitą kartą net ne dėl verslo, bet dėl saviraiškos, dėl savo vaikų, dėl bendruomenės. Tai va, jeigu mes tą atmestumėm, sakykime, tai dėsnis vis dėlto yra labai aiškus. Aišku, aš dabar pavadinimą nenoriu minėti, bet aš žinau, kad čia dabar tokia pagunda yra mokyklos kombinatus daryti. Yra viena mokykla Lietuvoje, vienam X didmiesti, kur turi beveik 2000 mokinių, reziduoja per 3 pastatus, reiškia, mokytojų skaičius konverguoja irgi prie 200. Tai, sakykime, va ten mūsų gerbiamas viceministras, šviesų žmogus, Bacys, jisai ten Šiaulių rajone, padarė konsorciumą, sujungė 3 mažas mokyklėlės ten. Bubių ten kažkokia dar, Kurtuvėnų, man atrodo, ir užmiršau dabar to aukštelkies. Taip, tai reiškia, mažose mokyklose, kur, sakykime, tų vadybinių išteklių trūksta, taip toliau, gal ten kiekvienai gestančiai mokyklėliai. Tai aš kodėl tą sakau? Aš bijau, kad čia tą grafiką pamatė, kad nepradėtų kirsti iš peties. Reiškia, aš manau, kad čia ne pats. Jeigu mes mechaniškai sujungsim kažkokią mokyklą, 2 ir padarysim 1500 ten mokinių, nekils nuo to, nei trajektorijos negerės, nei mokymosi pasiekimai. Tiesiog optimalaus dydžio mokykla, kada ten yra geras 100 mokytojų, 110, 120 mokinių skaičius, ten per kokį 600 perlipa. Nu, tai yra normali mokykla, suprantat, personalo sudėtis, įvairūs mokytojai, įvairovės atsiranda, įvairių mokinių, įvairių mokytojų. Ten susidaro sąlygos formuotis tam tikrai specifiniai, pirmiausiai bendruomeniniai organizaciniai kultūrai, o per tai ir edukacinė kultūra. Tai čia reikėtų nuo tokių vulgarių determinacijų, kad valio, junkim, didinkim mokyklas ir Lietuva sužydės. Tai nors ir grafikas rodo, reiškia, kad optimalaus didžio mokykla, nu va, matot, čia pasibaigėte 102, ten 102, kiek ten paskui 104 mokytojai. Tai 102 mokytojai, nu čia normali mokykla, tai pasirodo, tas turi įtakos, mokykla turi būti optimalaus dydžio, tada tikėtina, kad, reiškia, mokymosi pasiekimai jau bus aukštesni.
Pagal mokyklos, va, dabar žinot, kad panaikino vadybinės kategorijas čia kažkada. Ir pasirodo, reiškia, kad tie mokytojai, tie direktoriai, kurie turėjo vadybinę kategoriją, jų mokyklos laiduoja salginai aukštesnius mokymosi pasiekimus. Aš kadangi su mokyklom daug bendrauju, aš ten ir privačiai jam tyrimus darau, tai jeigu jūs lystumėte į internetą, pamatytumėt, kad tie vadovai mokyklų, kurie tą kategoriją pirmą turėjo, jie ir dabar ją nurodo. Ant vizitinės kortelės, kai duoda tavo vizitinę kortelę, dar tu gali pamatyti. Reiškia, aš manau, kad tai klaida buvo tas vadybinės kategorijas naikinti. Ir reiškia, čia buvo susijęs su kadencijų įvedimu, nes kaip čia taip gaunas, reiškia, sakys, tai jūs man čia suteikėt aukščiausią vadybinę kategoriją, aukščiausią vadybinę kategoriją nesavivaldybė teikia, o ten jau centrinių lygmenių ministerijos buvo teigiama, ir sakys, va, po dviejų kadencijų jūs mane metat lauk. Tai čia buvo sugudrauta, kad, reiškia, tas vadybinės kategorijas davai panaikinkim, tada įvesim kadencijas ir, reiškia, čia buvo toks stereotipas, kad matyt, Lietuvos mokykla yra užsisėdėjusių pagal amžių direktorių, kurie vat, patys biškai asmenybiškai stagnuoja, mokykla pradeda stagnuoti ir vat, čia mes, sakykim, sukurkim kažkokį teisinį mechanizmą, kad visą tai išjudinti ir Lietuvos mokykla sužydės. Ne visai taip. Antra, aš manau, kad jeigu Lietuva neišgali mokėti padaraus atlyginimo direktoriai, aš žinau, kad Vokietijoje direktorius gali gauti iki 7,5 tūkstančių. Jeigu tai yra pakankamai mokinių, gimnazijinio tipo mokykla, direktorius gali gauti 7,5 tūkstančio eurų algos. Tai tada, jeigu ne, tai tas kategorijas reikėjo simbolinį atlygį, tą simbolinę hierarchiją palikti. Ir reiškia, čia va lygiai tas pats irgi, matom tą patį dėsningumą, kad netestuota yra aukštai, tai tie, kurie netestuoti, galbūt jų dalis būtų galėję pretenduoti į tą arba į tą kategoriją. Ir reiškia, tai čia yra toks įdomus dalykas. Dabar pasirodo, jeigu į direktorius atėjo iš eksperto pozicijos, iš eksperto arba iš metodininko, va čia matom nulis, tai gerokai aukščiau nulio. Ta prasme, jeigu iki direktoriaus pareigas mokytojas atėjo, buvęs mokytojas iš mokytojo eksperto pozicijos, tai toks faktas yra susijęs su aukštesniais mokymosi pasiekimais. Aš žinau, kad dabar direktoriais priema šiaip gali būti koks savivaldybės valdininkas, šiaip valstybės tarnautojas, šiaip iš verslo pasitraukęs žmogus be pedagoginio išsilavinimo. Šiuo metu nėra duomenų. Tas procesas nėra įsibėgėjęs, bet aš manau, kad po kažkiek tai metų mes galėsim va čia įdėti, kurie atėjo į mokyklą visai neturėdami pedagoginio išsilavinimo. Va teisininkas, vadybininkas, koks inžinierius atėjo iš savivaldybės valdininkų. Savo asmeninę nuomonę galiu pareikšti, tyrimų duomenų nėra, aš skeptiškai žiūrėčiau į tai, aš manau, kad į mokyklos vadovo pozicijas reikia, kad ateiktų geras mokytojas, kuris turi tą, sakykime, vadybinę gislelę. Nu ir čia yra visiškai užmušantis grafikas, galutinai sugriaunantis tą stereotipą, kad čia galimai yra užsisėdėjusių direktorių ir kad čia reikia kažkokius padaryti kažkokius teisinius įrankius, kad čia juos paskatinti pasitraukti iš vadovo pozicijų, išėjti iš mokyklos. Tai čia rodo, kad kuo vyresnis amžius, tai yra aukščiausius pasiekimus laiduoja vat būtent direktorius, kuris yra prieš pensinio amžiaus. Kuo didesnis direktoriaus amžius, tuo, reiškia, tai statistiškai asocijuojasi su mokymosi pasiekimu. Nu, čia mes matom kitokį. Va čia, sakykime, yra tokia kaip tokios pasvirusios U formos. Dėsningumas išsilaiko, bet mes turim suvokti, kad jaunas mokytojas, tai yra, atsiprašau, jaunas direktorius, jisai ateina, nu kaip čia taip, būtiškai įsireiškus, į sušildytą vietą, į gerą mokyklą jisai ateina. Ir vat jis perima už tai irgi, nu, gali būti, sakykime, jeigu jis atėjo gerai sustiguotą mokyklą, kur mes praeitą grafiką matėm, kad kuo didesnis amžius direktoriaus, tuo geresni pasiekimai, nu, jis ateina į sustiguotą mokyklą, jaunas, nu, vadovas,
Patarlė sako, nauja šluota gerai, gerai šluoja, nu, o čia įvyksta matyti irgi toks sinerginis efektas, o paskui, reiškia, vat, kažkodėl čia krenta. Tai šitas tavo idėja įvedinėti kadencijas, naikinti vadybinės kategorijas, jinai rėmėsi daugiau kažkokiais socialiniais stereotipais, įsivaizdavimais, bet ne duomenim. Ir galimai čia buvo toks, sakykime, nu, nesinori, nelabai išmintingas, nelabai apdairus veiksmas ir neaišku, ar čia daugiau gero ar blogo davė. Taip, tai čia dabar labai sudėtingi grafikai, ataskaitoje yra. Ir dabar perinant prie, kaip tie vaikai su tom trajektorijom, labai palankiom, vidutiniškai palankiom, iš dalies nepalankiom, kriziniam, kaip jie pereina į profesinio mokymo sektorių ir į aukštojo mokslo sektorių. Tai reiškia, pirmiausiai, kas krito į akis, kad tiek baigus pagrindinę mokyklą 10 klasių, tiek baigus vidurinę, sąlyginai mažokai ateina į profesijos mokyklos. Mūsų plačioje visuomenėje, šeimose, vat, kažkodėl, nepaisant investicijų, nepaisant padarytos pažangos, reiškia, na, suvokia profesinį rengimo sektorių kaip kažkokį marginalų ir yra sufetišizuotas, yra vat, tas, kad būtinai reikia į universitetą, vat, taip kaip šeima sako, va, sodybą turim, mašinas dvi šeimoj turim, džipą turim ten, nežinau, važiuojam į užsienį ekskursijas, atostogaujam, nu ir tada prie viso to paketo, vat, vaikučiai būtinai turi, reiškia, universitete studijuot, kad būtų galima kaimynams pasisakyti. Vat čia tokia Lietuvoje yra deformuota sistema. Ir kas labai nustebino, vat, ir aš su gerbiamu Žiliuku konsultavaus, kuris Lama BPO atstovavo ir ten dabar pozityvios reformos vyksta. Tai atsitinka tokie dalykai, kad su kraštutinai nepalankiom trajektorijom patenka net į elitinius universitetus. Kažkokiu tai būdu patenka net į Vilniaus universitetą. Aišku, mes pedagogai, humanistai, jeigu reiškia kalbam apie nepalankę trajektoriją, tai nereiškia, kad mes tą žmogų nurašom, bet tai yra visiškai akivaizdu, kad pagal savo tą akademinių pasiekimų profilį, čia ir dabar šitas jaunuolė, nu, jie yra neįgalus mokytis universitete. Jiem reikėtų praeiti kažkokią biografinę reabilitaciją, kažkur gyvenime padirbti, susivokti, turėtų kažkada, sakykime, ten, nežinau, galbūt prie Kristaus amžiaus artėjant, susivokti, kad vis dėlto kažkada gyvenime nedasimokė, tada grįžti į mokymosi visą gyvenimą ir tada, sakykime, galbūt ir gauti visus tuos akademinius diplomus. Ir tokių biografijų būna. Bet dabar, reiškia, šitas perėjimas į profesinio mokymo ir aukšto mokslo sektorių nėra optimalus. Viena vertus yra logiška. Tie, kas silpniau mokosi, natūraliai, kad jie eina į profesinės mokyklas. Bet kita vertus, jeigu ten tos profesijos mokyklos yra tokios, nu, akademiškai labai silpnų, nemotyvuotų mokinių rinktuvės, kyla klausimas, kaip tai dera su va tokiom gražiom Lietuvos vizijom, kad Lietuva bus aukštos pridėtinės vertės ekonomika plėtojanti šalis, kad bus gerovės valstybė, kad aukštas technologijas turėsim žinių ir technologijų visuomenė ir taip toliau. Tai tas rodo, reiškia, kad kažką su savo profesinio rengimo sistema, aš kadangi domiuos, žinau, kad daug buvo labai prie gerbiamo Pavalkio didžiulis šuolis, nes buvo kelis dešimtmečius profesinis rengimas iš visų užmirštas buvo Lietuvoje, jau prie Steponavičiaus, prie Pavalkio, reiškia, buvo susivokta reformavimo žingsniai pozityvus padaryti. Profesinis rengimas yra labai pasikeitęs į gerą pusę, bet matyt, viso šito yra per mažai. Ir vienas iš signalų šio tyrimo, kad su perėjimo į aukštąjį mokslą ir švietimo ir profesinį rengimą Lietuvoje reikia tą procesą dar labiau optimizuoti, išgryninti. Ir matyti, čia žinau, gerai, kad Lama BPO dabar perima ir profesinio mokyklų komplektavimą. Tikėkimės, kad, aišku, mūsų komanda turėtų idėjų, ką daryti su profesiniu rengimu, ką, kaip, bet čia jau kito projekto šitą. Dabar nežinau, kiek aš čia telpu į laiką, čia jau mes perinam.
Išvadų kaip po tokių aš čia nebedėsiu ir nebeskaitysiu, kadangi visas pranešimas buvo kalbamas išvadų kalba. Bet dabar vieną iš tą minėjau, kad ten labai smulkiai ataskaitoje yra parašyta, kokiu principu laikant reikia archyvuoti duomenis. Kad mes turėtumėm ne vien tik tai 3 metų, bet kad mes nuo 4 iki 12 klasės, sakykime, 4, 8, 10, 12 ir dar matrikuliacijos duomenis to paties vaiko turėtumėm ir neprarastumėm tų duomenų, tų matricų turėtumėm kaip susietus duomenis. Ataskaitoje yra labai išsamei principai vardinti, kaip reikia tas matricas, aš jau ties tom nesistoju. Dabar dėl edukacinių trajektorijų skaičiavimo algoritmų. Jis yra didžioji ataskaitoje, kur yra 196 puslapių, jinai visas tas algoritmas yra labai išsamei pristatytas. Toliau, dėl didaktinio testavimo rezultatų ir edukacinių trajektorijų priklausomybės nuo užduočių sunkumo ir mokinių kontingentų. Va čia reikia suprasti tokį dalyką, kad tą, ką mes dabar čia išmatavom, tas trajektorijas, tai čia nėra, kad mes kažkokio daikto svorį išmatavom. Arba radiaciją išmatavom ir ten 50 metų nekis. Reiškia, iš tikrųjų, mokymosi pasiekimai, kada jos matuoja standartizuotais testais, jie priklauso nuo užduočių sunkumo. Tu gali paimti, pavyzdžiui, palengvinti testų užduotis. Vat su jais ekspertai už uždarų durų susitars, vat sakys, lengvina matematikos užduotis. Ir nebebus tokių dalykų, kad 35% neišlaikė. Nu, 16-12% neišlaikys. Bet ši ir nuo mokinių kontingento. Vat sakykime, mokiniai nukentėjo per COVID-ą nuo to nuotolinio mokymosi, ypač ten to sakykime, kurie yra ten kokie 6-8, ten iš vis pasileido jie, tai vat jie užauga ir jie dabar tas kontingentas ateina silpnesnis. Jis irgi gali pabloginti rezultatus. Ir reiškia, aš manau, kad šie viena vertus yra ta dalyka reikia žinot, bet negalima piknaudžiauti tuo. Ir kadangi aš taip, nu, čia jau mano interpretacija, Lietuvoje ir nėra, ir NŠA nepiknaudžiauja tom. Kodėl? Iš kur aš darau tokią prielaidą? Dėl to, kad Teams, PSI, Lietuvos rodiklė eina ties vidurkiu, daugybę metų. Mes gal ten nešaunam į viršų kaip Estija, bet ir nenuvažiuojam visai žemyn. Ir tai, kad mūsų pasiekimai yra, sakykime, apie aukso vidurį, kai kur šiek tiek Teams kylam į viršų, netgi nusaikiai, tai tas rodo vis dėlto, kad, sakykime, tas užduočių sunkumo laipsnis, nu, jis yra daugiau ar mažiau adekvatus. Daugiau ar mažiau adekvatus. Va. Dabar dėl būtinybės vykdyti ugdymo turinio stebėsinos tyrimus ir kaupti testų užduočių banką. Reikia kaupti testų užduočių banką. Reikia turėti, reiškia, žinoti bet kokią temą. Yra kokią temą chemijos, biologijos, matematikos. Reikia ramiai mokslo metų eigoje turėti, sakykim, arba bendradarbiaujančius mokytojus, nu, kurie su keliom klasėm dirba paraleliam, arba bendradarbiaujančias mokyklas, ne vien mieste, ne vien te periferijoje. Tie mokytojai turėtų turėti kažkokias, sakykim, sutartis. Ir tiesiog darbo tvarka, įvairūs ugdymo turinio komponentai turėtų virsti užduotim. Ir tada turėtų būti žinomi vienos ar kitos temos, vieno ar kito tipo testo užduoties išspręstumo tikimybė empirinė. Kad va čia sunkus uždavinys, jį 12% išsprendžia, va čia lengva, čia 75 ir tą užduočių banką reikia atnaujinti ir tada, sakykime, tų tokių vat, netikėtumų, šokų visokių galbūt būtų mažiau. Antra, paaiškėjo, kad mokiniai labai nevienodi. Ir, na, aš nepasakyčiau, kad čia tas ugdymo turinys, tai čia labai prastai Lietuvoje rengiamas, mes turim kitą projektą, matom, kad dabar čia buvo atnaujintos 21 metais programos, visą programų rengimo paradigmą, lyginant su 2008 metais, jis tokia gilesnė, subtilesnė pasidarė, yra pozityvų žingsniai, bet yra labai, reiškia, reikia vykdyti ir turinio stebėsenos tyrimus. Ta prasme, lyginti, va, sakykime, yra tas benchmarkingas. Va dabar Suomija, Estija, pavyzdžiui, jos yra viršui reitingų tarptautinių. Kažkada, kaip 95 metais startavo Timsas, tada tolimieji rytai ten. Suomija, Estija ten taip gerai netrodė. Tada tolimųjų rytų, tos konfucionistinės šalis labai aukštai atrodė. Tai aš manau, kad reikia ugdymo turinio stebėsinos lyginamosis tyrimus.
Ten, pavyzdžiui, neužtenka pasakyti, kad kažkokia genetika įeina. Arba ten, sakykime, tikimybių teorija. Reikia žiūrėti, kokio konkrečiai sunkumo uždaviniai, iki kokio gylio eina. Ir nu, nepasikabinti už kažkokio mokslo, tą pačią tikimybių teoriją. Galima ten labai primityviai dėstyti. O galima eiti ten gelmiškai į teoremas, ko, sakykime, bendrojo ugdymo mokykloje visai galbūt ir nereikia. Bet iš tikrųjų turėtų būti bazinių dalykų, va, tų tokių svarbiausių, turėtų būti tarptautiniai palyginamieji ugdymo turinio tyrimai. Mes turėtumėm žiūrėti, ką daro kitos šalis. Ir benchmarkingo principu turėtumėm žiūrėti tas šalis, kurių mokiniai gerai pasirodo PSA ir TIMS testuose. Kiek žinau, kiek neformaliai kalbėjau, tokio ugdymo turinio gal kažkokias pražvalgas pasidairimą daro, bet nei užduočių bankas nėra kaupiamas, nei tas nėra daroma. Jeigu tas ketvirtas punktas bus pradėtas daryti, jis išskleis labai didelės galimybės dar subtilesnį ugdymo turinį daryti. Dar geresnės diagnostinės sistemos, reiškia. Dabar dėl edukacijų, dėl rodiklių. Tai vat aš minėjau, reiškia, kad apie tą pridėtinę vertę mokyklos galima nustatinėti. Pasižiūrėti, koks yra nuošimtis važiuojančių žemyn trajektorijų, išlaikančių stabilumą ir iš apačios kylančių aukštyn. Ypač yra vertingas, jeigu yra kažkoks nemažas nuošimtis mokinių, kurie, sakykime, buvo žemiau vidurkio arba iš vis netoli dugno, ir jie tarsi liftų per 3 metus ar per kiek jie yra pakeliami, tarsi liftų ten iš pirmo į ketvirtą aukštą, ir jie pasiekia vidurkį ir galbūt netgi pakyla aukščiau vidurkio. Mes tokių precedentų matėm. Tai va čia tos rodiklius toliau reikėtų, čia yra šio tyrimo radinys, bet šitą punktą reikėtų ateities tyrimuose. Dėl to šešto punkto sakiau, reiškia, kad va tas nuošimtis kylančių ar besileidžiančių trajektorijų, jisai labai iškalbingas. Aš netgi galiu pasakyti, nu, tokio tyrimo nedarėm, bet aš įsivaizduoju, gal padarysim arba ekspertiškai galiu pasakyti, kad pavyzdžiui, tuose elitinėse mokyklose nebus daug kylančių trajektorijų. Dėl to, kad jie silpnumų mokinių a priori nepriema. Jų trajektorijos bus, va taip žinot, kaip yra sluoksniuotas va tortas, ten griliažinis. Kylančių, besileidžiančių ten šituose nebus. Reiškia, tai va tos tikrosios mokyklos pridėtinės vertės ieškojimas pagal tai, ar jis suveikia kaip tas socialinis edukacinis liftas, va čia tokių fenomenų gali būti kažkur periferijoje. Ir tokias mokyklas reikėtų atpažinti, atrasti, reiškia, jų direktoriai iš jų turėtų mokytis. Vat kas ten per stebuklas yra kažkur regione, periferijoje, bet sugeba pakelėti vaikus, sakykime, iš apačios, kilstelėti šiek tiek arba gerokai virš. O dabar tos mokyklos jos nežinomas, jos neatpažintos yra. Reiškia, tai čia yra neišnaudota galimybė toliau plėtoti tyrimą. Dabar dėl mokymosi pasiekimų kontrastų, kurie yra sąlygojami socialinių priežasčių. Tai vat, reikia kaip šalyje sukonstruoti konkrečius veiksmingesnės, diskusija turi prasidėti. Ką daryti? Aš to pasigendu, reiškia. Labai, aukščiausia ministerijos vadovybė, sakykime, ne vienas ministras iki šiol per 31 nepriklausomybės metus taip ryškiai, taip stipriai neakcentavo va to, sakykime, socialinio teisingumo švietime ir lygybės. Kad kiekvienas mokinys, nepriklausomai nuo socioekonominio statuso šeimos, nepriklausomai nuo vietovės. Ir reiškia, čia tiesiog jau visur ta tiesa skamba. Ir čia demokratiniai valstybėje, gerovės valstybėje, čia tiesiog yra, nu, kaip biblijiniai žodžiai. Bet esmė yra tai, kad realybė tolsta nuo tos gražios vizijos ir nuo tų gražių rinkiminių įsipareigojimų. Ir mes nelabai turim atsakymų, kodėl, reiškia, per mažai diskusijos ir prieštaravimas yra, vat, kaip reikia įveikti tą atotrukį tarp oficialiai deklaruojamų vizijų sėkinių ir faktinių tendencijų, kurios nu, kažko per daug gražaus ir gero nerodo. Kaip sistemiškai mažinti atotrukį tarp mokymosi pasiekimų ir edukacinių kontrastų, kurie
labai esmingai yra sąlygoti būtent socialinių veiksnių ir socialinės nelygybės. Tai yra tie kontrastai, jie yra per stiprus demokratiniai valstybė ir gerovės valstybė. Jie visur pasaulyje yra, bet reiškia to tyrimo yra ir kad jie egzistuoja, tai yra trivialu. Bet tas tyrimas parodė, kad per didelį yra tie kontrastai. Tai čia taip pat tokių smegenų šturmo, kaip žanrė, sakykime, visos dienos mokykla vienas iš variantų yra. Arba prailgintos darbo dienos grupės idėja. Jinai kažkaip pat Lietuvoje tvyro, nėra čia jokia inovacija. Visi apie tai žino, visi apie tai girdėjo. Bet aš labai gerai žinau Vokietiją. Tai ten jie tą pedalą spaudžia labai rimtai visos dienos mokyklos. Tyria efektyvumą, taip toliau, ypač ten, kur yra socialiai, ekonomiškai silpnesnės šeimos, problemiškos, tas labai ten pasiteisina. Ten ta visos dienos mokykla, galbūt ten kokiai šeimai su kultūriniu kapitalu ir su materialiniu mažai ten galbūt reikalinga, nes ten vežioja į visokias mokyklas, pas korepetitorius, taip toliau, bet vat, tiem socialiai silpnesniem regionam, periferijom, čia gali būti, kai sakoma, sprendimas. Dėkti mokytojų ir mokinių asistentų pareigybę, skirti tam reikiamą finansavimą. Ta idėja irgi nėra nauja, bet aš taip pasižiūrėjau, kad labai dažnai kokia nors gestanti mokykla demografiškai ten, jie pasirodo net švietimo pagalbos specialisto pilno negali turėti, nes krepšelio nesurenka. Tada tie skaitlingų mokyklų direktoriai, senai kai kurie yra įsivedę tos mokytojų pagalbininkus, jie kažkaip sužaidžia su tuo atlyginimų fondu, taip toliau, bet šitas dalykas labiau centralizuotai turi būti daromas. Dabar pedagoginė, psichologinė tarnyba, reiškia, visos sistemos auditas ir švietimo pagalbos sistemos kompleksinis reformavimas. Aš dabar atsiprašau, gal neįsigilinau, gal ne taip pasakysiu, nepataikysiu į konjunktūrą, bet čia dabar liktai to įtraukiojo ugdymo kažkokį centrą įkūrė, taip toliau. Čia vėl mano nuomonė, tiesiogiai tai iš tyrimo neišeina, bet diskusijos kontekste aš manau, kad štabas turėjo būti NŠA, to įtraukiojo, o reiškia ta eksperimentinė veikla, technologijų išbandymas, įtvirtinimas turėjo per PPT regioninius skyrius. Kad dabar įkūrė atskirą kažkokią tai instituciją, nu, daug dievė jiem, kaip sakoma, vėliava jiem į rankas ir palinkėkim jiem sėkmės, bet to tokio truputėlį nerimo pilietinio ekspertinio yra, ar ten teisingų kelių. Dabar reikia labai vaikams dėkti iš silpnesnių šeimų valstybės remiamą švietimo pagalbos sistemą. Aš kaip pavyzdį imu valstybės garantuojama teisinės pagalbos sistemą. Nu, jeigu kas ant kriminalinį nusikaltimą padarė, jam ten valstybė duos advokatą, bet dažnai būna, kad ekonomiškai silpno šeimos susiduria su kažkokiam civiliniam bylom, ieškiniais, taip toliau, darbo bylos su darbdaviu, sakykime, tai vat yra valstybės garantuojama teisinės pagalbos tarnyma. Jie išsiema iš mokesčių inspekcijos pažymą apie pajamas, jeigu visai neturi pajamų, tai tada pilnai dengia. Gali būti dalinis dengimas, bet reiškia, kad ten dabar ten 10 ar 20 valandų duos, tas nieko neišspręs, kadangi čia reikia kompleksiškai dirbti, reikia ir šeimą galbūt lankyti, reikia ten ne vien protinė kažkoks atsilikimas, dažnai gali būti, kad palaikymo nėra, motivacijos nėra ir čia, sakykime, ta švietimo pagalbos sistema, jinai turėtų plėstis ir dabar gaunasi tai, kad ta socialiai stipresnis sluoksnis, jisai naudojasi korepetitoriais, naudojasi laisvaisiais mokytojais, ir, o ten rajonuose ir nėra tų laisvųjų mokytojų, dėl to, kad ten yra daug nepasiturinčių, taip toliau, ir čia aš gink dievę nesiūlau tą laisvusius mokytojus uždraus arba korepetitoristę, nes mokymasis yra socialiai vertinga veikla, negalima jos ribuoti, bet tada taip kaip reiškia, kad ir, sakykime, žmogus gali bilinėtis, kiek nori, teisiniai valstybei. Bet reiškia, jeigu iš tikrųjų tavo teisės pažeistas, tu neturi pinigų, valstybė paremė tai, kad tu apgintum savo teisės, jeigu tu toks socialiai silpnus esi. Aš manau, kad socialiai silpniesiems šita švietimo pagalbos sistema, jinai turi būti kvadratų keliama.
jinai turi būti stiprinama, plėtojama regionuose, personalas, investicijos, reiškia, infrastruktūra, patalpos, darbuotojų komandos ir taip toliau. Jeigu tas plėsis, galbūt mes tą kritimą žemyn. Apie profesinės mokyklos šiek tiek kalbėjau. Vat reikia numatyti edukacinių akligatvių prevenciją, sakykime, kad, reiškia, jeigu mes dabar čia kažkiek bandysim gal kažkokį per tos 10 klasės, 8, kada dabar čia tie egzaminai bus tokie labiau rimtesni, reiškia, čia tokia yra rizika, kad profiliavimui panaudoti, reikia numatyti galimybės, kad žmonės, kurie prabuvo kažkiek profesijoje, kažko pramoko, ir jeigu, sakykime, kažkas ten dirbo paramedikų bei išsilavinimo klinikuose 8 arba 10 metų, tai aš nežinau, jeigu ten apeinant brandos egzaminus mes tokį žmogų priimsim į slaugytojo profesiją, į kolegiją arba į socialinį darbą, aš nemanau, kad čia bus didelė tragedija, nes žmogus, sakykime, 10-12 metų įgyjas, nu, sakykime, ten tos matematikos gali kokios ten pakankamai neišlaikyti, bet reikia atverti galimybę su paprastintai žmonėm, kuriem pabudo motivacija, sakykime, artėjant prie Kristaus amžiaus, mokytis, taip toliau, galbūt nebūtinai jos ten į tą, sakykime, abitūros egzaminus atgal ten priverstinai sugražinti, bet numatyti jiem kažkokius tai, kad ta švietimo sistema, profesinio rengimo sektorius ir aukštojo mokslo sektorius, kad jis būtų atviresnis, sakykime, įvertinti biografiškai, ką jis moka, neformaliai įgytas kompetencijas užskaityti. Kad taip nebūtų, kad jeigu kažkada ten nepraėjo normalios abitūros, tai tada jisai čia taip ir malosi visą likusį gyvenimą tam prastam marginaliniam edukaciniam sektoriui. Antras dalykas, Lietuva nebėra uždara. Žmonės išvažiuos masiškai, tada reiškia, Anglijoje yra labai prastų koledžių, atvažiuoja iš Afrikos, reiškia, vietinio elito, sakykime, ten absolventai, jų išsilavinimas ten faktinis 6 klasės, jie sumoka pinigus, jie studijuoja, nu ir tada į tokius marginalinius koledžius, tada ir mūsų žmonės važiuos. Čia vieną vertus reikia labai subtiliai galvoti, ką mes darom su savo žmogiškaisiais ištekliais, su jaunimu, kuris kažkada ten, sakykime, tuose pasiekimuose suklupo, bet paskui susivokė, ko nori per profesinę karjerą, kažkaip mes turim lankstinti tą sistemą, daryti atviresnę. Ir mokyklų. Aš labai atsiprašau, gal jau viskas. Reikėtų už, kaip ir užbaigti, nes nu, dar žmonės tikriausiai klausimų. Taip. Tai reiškia dabar mokyklų tinklą, aš per 30 sekundžių dabar užbaigsiu. Mokyklų tinklą reikia stiprinti, tęsti, bet reiškia taip neturėtų būti, kad mes vat, iš viršaus nuleidžiam skaičiukus. Iš tikrųjų tai turėtų būti siejama su demografiniais ištekliais, su regioniniais planais, su investicijų planais, su to, sakykime, vietovės tapatybės paieška, kas tai bus, ar tai kurortinė, ar žemės ūkio, ar kažkokia, tai čia turėtų ir vidaus reikalų ministerija, kur regionus tvarko, sakykime, susisiekimo ministerija, reikalingas tarpžinybinis bendradarbiavimas. Ir dar 15 sekundžių ugdymo turinio vystytojai, reiškia, turėtų atsižvelgti labai didelę mokinių pasiekimų ir edukacinių trajektorijų įvairovę. Tas yra daroma, bet šis tyrimas rodo, kad tą reikia 3 kartus stipriau daryti negu iki šiol. Viskas, ačiū už dėmesį. Taip, labai jums ačiū. Jeigu gali, tada ir ekrano dalinimasi galima nutraukti tikriausiai. Taip, labai, labai dėkingas už tokį išsamų pristatymą su ekspertiniam interpretacijom ir panašiai, tai aš dabar galvodamas, kad vis tiek turėtų kažkam tai kilti ir klausimų, norėčiau dar prieš galvojant žmonėms pasakyti, kad, na, suprantama, kad tas tyrimo ataskaita dar nėra apskritai pabaiga. Viso šito proceso, matyt, norint pasinaudoti visais tyrimo rezultatais, visom teikiamum galimybėm, matyt, šitą tyrimą reikia dar savotiškai, kaip sakant, suvirškinti ir išsiversti į švietimo politikų ir administratorių įprastą kalbą ir daugam pagalvoti apie tai, kokias išvadas galima būtų daryti iš tų išvalgų.
Aišku, labai iš karto ačiū norisi pasakyti ir dėl išvalgų nacionaliniai švietimo agentūrai, ir dėl duomenų tvarkymo, ir dėl apskaitai analitinių gebėjimų stiprinimo numatomo. Ir iš principo tikrai dar yra apie ką pagalvoti, o dabar nebent kas klausimų dar turėtumėte. Tas ekrano dalinimas jis ne iki galo matyt užbaigtas, nes dubliuojasi viskas, matosi viskas jūsų ekrane, bet matau, kad profesorius Rimantas Želvys jau nori paklausti. Prašom. Taip, laba diena. Tai pirmiausia, noriu pasveikinti Gediminą, iš tikrųjų labai įdomus tyrimas, Gediminą ir visą jo komandą. Unikalus, taip, tikrai begalė yra duomenų įvairiais aspektais, kai kurie rezultatai tikėtini, kaip apie socialinius skirtumus ar lytinius, kai kurie netikėti, tai čia dar studijuot. Tai čia dar buvo pagyrimas. Dabar patikslinimas, čia jau mano kaltė, aš turbūt praklausiau, bet noriu pasitikslinti. Jūs paėmėt vieną amžiaus grupę ir pažiūrėjot nuo 4 iki 12 klasės, ar ne? Nelabai suprantu klausimą. Jūsų tyrimas apima mokinių pasiekimus nuo 14 iki 12 klasės, ar ne? Nuo 4 iki 12, ne, mes darėm, reiškia, aš patikslinu, reiškia, paaiškėjo, kad per visas reorganizacijas, kraustimus, kodėl aš čia taip dėmesį skritau, kad atsargiai elkimės su organizacijom, kurios valdo rimtus duomenis, kodėl aš tą akcentavau. Problema yra tai, kad mums nepavyko sujungti tos vadinamos plokštės. Taip. Susijusios, tas, kas tą, ką vadina related samples angliškai, susijusios imtis, kada tu to paties vaiko turi duomenis 4, 6, 8, 10, 12 klasėje darė matrikuliaciją. Ilgiausias taip, mūsų tik, ilgiausia mūsų plokštė buvo 3 metai, nuo pupo iki abitūros. Taip. Ir mes pasielgėm vat, panašiai kaip, nu, kodėl aš šitą Vilmorus gaidį prisiminiau. Kad jis nuo 94 metų matuoja pasitikėjimą gaisriniam Seimu, taip toliau. Ir čia irgi yra longitudas. Jisai gali brėžti kaip dinamika kitos, sakykime, pasitikėjimas bankais. Tai nėra panelis vadinamas susietų matavimų, bet tai yra pjūviai. Tai mes buvom pjūvius priversti daryti. Bet turėjom, lipdėm juos į trendą. Ne tik šoninius pjūvius, bet ir trumpas plokštės jungiam į trendą. Ir tokiu būdu mes turim tą paveikslą nuo 4 iki 12 klasės imtinai, nepaisant to, kad mes neturėjom ne vieno precedento, kad kažkurį tai vaikutį būtumėm ten ar dalį jau atsekę nuo 4 iki 12 klasės. Aš manau, kad NŠA tikrai, reiškia, to pernykščio sniego galim neieškoti. Žiūrėkime į ateitį, aš manau, kad tikrai tie dalykai bus ateity sugaudyti ir ateity mes turėsim tikrasias plokštės. Jo, gerai, supratau. Žodžiu, tie duomenys nėra susijęti arba ten susijęti kelių metų laikotarpyje tik taip. Tai dabar mano klausimas. Čia pats prieš keletą metų, kai rašėjai apie brandos egzaminus ir apie NESA, čia parašėjai tokių įvairių švelnių žodelių, tu ten rašai štai kaip, kad 2018 metų matematikos valstybinį egzaminą išlaikė 87%, o 20-ais tik 67, iš kur 20% momentinis kritimas. Aš dar nuo savęs pridėčiau, kad 21-ais metais vėl buvo pakilimas, o 22-ais metais irgi žinome, kokie rezultatai. Tai ar jūs bandėte žiūrėti vis tik tai, o iš kur tas viravimas atsiranda, ar tai yra susijęs su kokiais nors trendais, ar su dar ko nors, ar esat nagrinėję šitą aspektą? Ne, konkrečiai dalykinių aspektų. Mes išvedėm bendrus, truputuką profiliavimo specifiką pasižiūrėjom šešių trajektorijų modelį. O toliau mes darėm agreguotus indeksus, jeigu pamatėm, kad skirtingi dalykai taip gražiai koreliuoja, tai mes vis labiau agregavom ir mes tos mokymosi pasiekimus gaudėm jau, sakykime, nu, virš dalykiniam agreguotam lygmenį. Ir pasirodė, kad tai galima daryti. Ir tada tiesiog žiūrim tą mokymosi sėkmę laike. O jeigu eiti konkrečią dalykinį, specifiką, egzaminų turinį, ten jau yra truputėlį kitokio formato tyrimas, nes ten tada reikėtų tą ugdymo turinį pasikelt, adekvatumą. Ta reikia daryti, kai aš sakiau, kad darykim ugdymo turinio stebėseną ir užduočių banką, tai va čia tas klausimas, kurį jūs irgi iš esmės keliat tą patį tik kitais žodžiais. Jo, gerai, ačiū.
Taip. Taip, gal dar klausimų būtų? Galiu perskaityti klausimą, nu, be to, kad gerbiamas Pranas Gudynas čia dėkoja ir pritarė daugeliu išvadų ir linki padaryti tai, ko nepavyko iki šiol. Yra ir daugiau pagirimų, bet yra Anos Pavilovičenčios klausimas, kokie galėtų būti priimti sprendimai dėl efektyvesnės švietimo pagalbos, specialistų pagalbos, specialiųjų ugdymosi poreikių turintiems mokiniams. Ar PPT ir mokyklų švietimo pagalbos teikimo procesų stebėsina galėtų padėti užtikrinti tai? Aš čia Praną paminėjo, tai mes labai komandos vardu dėkojam. Pranas čia buvo mūsų konsultantas, skaitinam telefoną. Dabar dėl kolegės klausimų, tai jis labai taiklus į dešimtuką. Mes vieną rekomendaciją ir formuluojam, kad reikalinga PPT veiklos audito, reiškia. Čia nepainiokit, čia būna, kai kas nors prisidirba finansinį auditą, mes čia visais pasitikim, tas auditas bjaurų žodį su bjaurė konotacija, bet veiklos auditas, reiškia, esantas aukštai moderniai vadybai, jis yra įprastinis standartas. Vat, sakykim, kaip mes čia prieš tai buvusiam tyrimė valdyseną pažiūrėjom 30 metų, kokia jinai buvo. Tai čia reikėtų va to pedagoginės psichologijos PPT, švietimo pagalbos, turint galvoj, kad reiškia tie įrankiai, jie yra, bet jie nėra visai įveiklinti. Mes nepanaudojam, reiškia. Matyti, reikia plėsti personalą, keisti veiklos strategijas, taip toliau, užsienio patirtį pasižiūrėti, bet aš įsivaizduoju, kad pirmiausiai tai reikia padaryti tos sistemos švietimo pagalbos plačiaja prasme. Veiklos audito refleksija. Susivokti, reiškia, kokios stiprosios pusės, kur neišnaudotos, ir tada sumodeliuoti, reiškia, pokyčius tada jau. Kai jau žinom, kas gerai, kas blogai, ko norim, ką reikia keisti, tada gali prasidėti va ta intensyvi teisėkūra. Ir tada užšaldom sistemą ir toliau žiūrim, kaip jinai toliau dirbs. Šiuo momentu, reiškia, viena vertus, matęs, aš kodėl taip akcentavau. Kad ta visa pagalba nėra dievų į langus. Mes esam ribotų išteklių šalis ir ten tie grafikai rodė, kad tikrai yra požymių, kad ta parama pagalba gauna tie, kas reikia. Bet reiškia, jeigu mes neišrasim va tų papildomų įrankių, tos paralelinės, tas, kas yra klasės pamokos sistema, mokytojas, taip toliau, bet šalia turi būti, reiškia, kažkokia kita ta pagalbos infrastruktūra. Ir aš manau, kad ten yra didelių neišnaudotų galimybių Lietuvai, galbūt net su tais pačiais ištekliais, bet išmintingiau tvarkantis, patirtį perimant, galime mes padaryti. Nes be šito nieks iš mirties taško nejudės. Man tai patrodo, mum tai patrodo. Ačiū. Gal dar būtų kokių klausimų tiesiogiai susijusių su šito longitudu mūsų? Nes šiaip tai supratau, kad klausimas susijęs su daugiau rekomendacijų dalimi buvo, taip, gerbi mano. Tai ar būtų dar kokių klausimų, pastebėjimų? Tai labai norėtųsi to interaktyvumo, reiškia, kad užpiltų klausimais. Gerbiamas Ričardas Ališauskas įsijungė kamerą, tikėkime, kad bus klausimas. Taip, aš norėjau paklausti apie šitos jau ne pirmą kartą akcentuojamus skirtumus kaimas miestas, nevalstybinės savivaldybių mokyklos, ar netgi pavežėjimas mokykliniais autobusiukais ar privačiu transportu. Ar iš tikrųjų po to neslypi paprasčiausiai socialinės, ekonominės, kultūrinės konteksto priežastys? Akivaizdu, kad privačiose mokyklose bus turtingesnių tėvų vaikai, greičiausiai ir dažniau su aukštuoju išsilavinimu, tad tie patys skirtumai miestas, kaimas irgi tiek ekonominiai, tiek kultūriniai bus skirtingi ir pavėžėjimas ar privačiu savo transportu ar mokykliniu autobusiku irgi tą pat šybei tą pasako jau iš karto apie tam tikrą socialinį statusą. Tai ir iš tikrųjų priežastis. Tikroji priežastis nėra tiesiog socioekonominis, kultūrinis kontekstas. Iš principo taip, tik tai, reiškia, nesinori kitą kartą tų tokių vulgarių, reiškia, kauzalinių priežastinių interpretacijų. Mes tą tiesiog nusaikiau, kukliau, nes, iš tikrųjų, jeigu dabar pradėsi būrį vaikų vežiuoti prabangiom mašinom, bet neturinčių motivacijos.
sakykime. Nu tai jie nepradės trigonometrinės lygtis ten ir algebrą spręsti vien dėl to, kad jie ten su C klasės ten kokiu Mercedes atvežė. Reiškia, čia aišku, kad yra, mes gal biškį tų tokių priežastinių interpretacijų tokių vengiam, bet ir kalbam apie tai, kad yra lašydė mokymosi pasiekimai ir edukacinės trajektorijos, kurios iš jų išskaičiuojamos yra, jie labai smarkiai yra susiję su socialiniais, ekonominiais kintamaisiais. Bet čia yra viskas giliau, čia vat kodėl aš paminėjau Burdijo teoriją, kuris ten ima tą, sakykime, habitusą sociokultūrinį milio ir aiškina, kad reiškia, net jeigu mes, sakykime, ten tarkim, nu, kažkoks stebuklas vyktų, vat, apipiltumėm ten pašalpom, pinigais, reiškia, tai mes čia formaliai pakeltumėm tą jų socioekonominį statusą arba kažkokio keliose savivaldybėse padarytumėm eksperimentą, užpiltumėm ten pinigais, nieko ten iš to nebūtų, suprantate, tie pinigai būtų išleisti, kadangi čia visas liktai ir socialiniai, ekonominiai, finansiniai dalykai, bet tai susiję ir su kultūra, su kultūriniu kapitalu. Čia, pavyzdžiui, vat, kaip visi žino, daug tokių istorijų, čia ne vien Lietuvoj, pasaulyje, kur ten tas didžiasias loterijas laimi žmonės, tai jeigu ten būna, jeigu ten, tai, sakykime, tas silpnesnis habitusas, tai būna, kad žmonės radikaliai pasiblogina gyvenimą. Reiškia, tai čia yra labai, labai sudėtinga ir nuo kultūrinio kapitalo, nuo socialinės atsakomybės, nuo kontrolės lokuso žmonių priklauso, bet aišku, kad gerovės valstybėje yra labai svarbu tada įlygintos kaimo miesto skirtumus. Ir pavyzdžiui, tą, ką kalba ministerijos vadovybė, malonu girdėti labai teisingai. Niekada nebuvo socialinė dimensija taip stipriai Lietuvos švietimo politikoje akcentuojama. Atrodo, kad socialdemokratai valdė, kairieji valdė. Ta labai malonu girdėti, bet problema yra, ką daryti, kad reiškia, kad šita ta socialinė determinacija. Aišku, yra viena, kad valstybė privalo, gerovės valstybė privalo įsipareigoti, dėti pastangas, išteklius mesti. Nu, ne vien finansinius, intelektualinius, personalo, projektuoti reformas, galvoti, ieškoti modelių, užsienio patirties semtis, reiškia, bet kažką reikia daryti, nes tas atotrukis yra didėja ir galiausiai labai daug kas priklauso nuo to socialinio ekonominio konteksto, bet irgi negalim vulgarizuoti, o tą, ką aš čia pavyzdžius pasakiau, su ta loterija ir taip toliau. Čia yra labai painus mazgas, kurį išrišti, nežinau, kurį galima tik iš dalies, sakykit, tas problemas galima sušvelninti, nu, spręsti jų niekada nepavyks. Jas galima tik tai daugiau ar mažiau, sakykime, ten sušvelninti, iš dalies išspręsti. O šiaip tai pastaba teisinga, kad viskas nuo to socialinio fono kultūrinio. Viskas tame yra. Ačiū. Tai gerbiamas Andrius Šarmavičius, dar turi klausimą, matau. Labas vakaras, norėjau paklausti. Jūs minėjot, kad buvo atlikti tyrimai rusų, lenkų, o baltarusių, vokiečių buvo kažkas tai ar ne? Ačiū. Buvo, pateko į duomenis, bet ten kažkaip tiek mažai iš duomenų buvo, arba mums nepavyko iš tų plokštas sudaryti, suprantat? Nes mes vis vien bandėm daryti plokštas, nu, susietų matavim. Ir ten tų vokiečių mažai, baltarusių mažai, ir dar jeigu nori pakartotinių matavimų duomenis, ir tada jie ten iškrenta. Atsiranda tokias kraštutinai mažos imtis, kad, nu, kiekybiniam tyrimė, yra beprasmiška. Aš atsiminu, mes dviesi sėdėjom su profesoriumi Vaitkevičium prie kompiuterio ir sukom galvą, ką daryti. Liktai ir tos vokiečius, baltarusus, ten kažkas netarabiškai mokėsi, žinokit. Bet ten nebuvo galimybės tą padaryti. Ačiū. Dar kokių klausimų? Taip, laikas plaimusi tikrai baigėsi jau pagal numatytas planuotas. Tai ką, jeigu klausimų daugiau neturim, tai dar kartą labai norėčiau padėkoti visai tyrėjų komandai, gerbiamams profesoriams Gediminui Merkiui, Sigitui Vaitkevičiui, gerbiamam Sakalauskui. Ir, nu ką, tikrai palinkėti jum sėkmės ir toliau vystant šitą tematiką ir dar tikėtis, kad artimiausiu metu mes dar kartą susitiksime ir
Laukiam dar vieno jūsų produkto pristatymo ir nekantriai ir tada matyt rezimuosim visų tyrimų rezultatus. Aš irgi labai padėkoti noriu dėl to, kad na, toks didelis tyrimas, jis be galo sudėtingas, ne tai buvo paprasta, daug ten sunkumų buvo. Ir aš noriu pasidžiaugti, reiškia, labai aukštą organizacinę kultūrą, intelektualinę kultūrą, debatų kultūrą. Reiškia, yra didelis malonumas turėti, sakykime, tokį reiklų, ambicingą, bet, sakykime, tolerantišką užsakovą. Mes tą patirtį, kaip ten sako, gyvenim žmogus, kaip ten, mokys visą gyvenimą ir visiems durnas numiršti. Tai mes, va, ta patirtis bendradarbiavimo, va, tas pozityvas, kuriuom ten pradžioje kibirkščiavomės, ten dėl metodikų ten nesutarėm, reiškia, tiesiog, nu, mes bendraudami čia dvasiškai praturtėjom, išmokom kažko, susipažinom nuo naujų bičiulių švietimo lauke. Tai labai labai ačiū visiems. Be jūsų tolerancijos, kantrybės, be pasitikėjimo nebūtų buvę ir to šaunaus rezultato. Ačiū jūs, šaunoliai. Ačiū. Ačiū visiems dalyvavusiems. Tai tikėkimės, kad artimiausiu metu susitiksim dar vienam renginį panašiam. Gero vakaro visiems. Gero visiems.